Gerbėmieji mūsų rėmėjai, mūsų gerbiami patreonai. Šitas interviu, galvoju, buvo pats populiariausias arba sulaukė daugiausiai laikų mūsų proto industrijos istorijoje. Jeigu neklystų 1400 ar 1500 laikų. Todėl mes galvoju, kad privalom atiduoti šitą interviu jums pasižiūrėti su visom detalėm. Tai yra Tesonet interviu. Tesonet vyrukai padarė visiems didelį įspūdį ir tų detalių, kurias mes apkalbėjome, tų temų, kurias mes palietėm, buvo ženkliai daugiau negu pateko į laidą. Taigi, pilnas interviu, pilnas pokalbis jūsų dėmesiu. Pasižiūrėkite. Gerbiamieji, kaip ir kiekvienas rimtas ir pasaulinis verslas, realiai turi prasidėti nuo garažo. Tai šitas verslas irgi prasidėjo nuo garažo. Jis jau yra prasidėjęs, ne? Ir jau šiandien yra pasaulinis. Jisai prasidėjo ne nuo garažo, nuo Tomo mamos buto, bet mes turim ir garažą. Fabijoniškis jo. Aš galvoju, judu į video formatą nesat pasakoję, ar ne, savo istorijos. Aš tik skaičiau rašytinę formą, tokias nuotrupas pas vieną, pas kitą, pas trečią. Bet gal čia jūsų, taip sakant, viešųjų ryšių skyrius atsiuntė tą istoriją. Bet va dabar reikia įrodymo, kad tai tikrai istorija ir judu turite ją papasakoti. Kaip judu pradėjot? Buvom susifokusavę į darbus labiau, ne į video. Šiaip smagiau, kai darbai išneka, ne žodžiai. Nu, bet suprantat, misija, ne? Aš suprantu, visi sako, mes dirbam, mums neįdomu, mes ne, čia, iš kam čia tas viešumas. Bet esmė yra tokia, kad kai jūs papasakojat, visi jauni lietuviai pamato, kad tai yra įmanoma, ne? Taip. Tai vieni ateina dirbti pas jūs, kiti eina ir padaro jums konkurentą ir jūs nugali finalę, ne? Labai to tikimės. Reik palinkėti jo, nes čia tokių, kaip realiai, tokių įmonių kaip jūsų turbūt koks 50 ir išsispręstų biudžeto problemas Lietuvoje, ne? Manau, ir mažiau užtek. Taip, jeigu vertinti augimą. Tai gerai, nuo ko judu pradėjot? Oi, tai mes, jeigu visiškai nuo pradžių šnekant, tai mes pradėjom viską nuo IRC. Tai yra tas pats. Ir viską versk į lietuvių kalbą, nes kitais žodžiais kalbant, mirkas. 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 IRC tai yra čatas online pokalbių platforma, kaip dabar yra Discordas arba Slackas. Tai buvo kažkas panašaus, tik tai mažiau gražu ir mažiau patogu. Ir viskas buvo žaliam, juodam fonui, žaliam raidėm. Jeigu buvai hakeris, tai tada taip. Jeigu buvai Windows naudotojas, tada buvo baltas fonas. Okay. Aš buvau Windows, Tomas buvo hakeris. Tai mes tada pradėjom, aš nežinau, turėjom kelis kanalus, visokias viktorinas ten darydavom ir šiaip pradėjom mažiukus projekčiukus tokius. Bet kiek tada mums metų buvo? Man buvo 16, tau 13. Senai. Kai tai pagalvoju, tai pasijunti senas, nes tai buvo prieš 20 plus metų. Jo. Tai viskas prasidėjo nuo online bendravimo ir mes net nebuvom pažįstami gyvai, aš nežinau, dar kokius 5 metus turbūt. Nes Tomas yra iš Fabijoniškių, aš iš Jurbarko. Tai aš kol net važiavau studijuoti į Vilnių, tol mes ir nebuvom pasimatę. Aha. Bet IRC susipažino žodžiu. Jo. Mhm. Online, daug metų, jo. Ir tada prasidėjo kažkaip, pradėjom tą karjeros kelią kitose įmonėse, bet kažką tai savo visą laiką turėjo mintį, kad norim padaryti. Ir bandėm, tai buvo geimų portalai, buvo e-komercijos keletas sprendimų. Ir vienu metu mes suskaičiavom, kad buvo virš 30. Aš atsidariau folderį projektų ir ten buvo 30 keli projektai. Kur. Tai va taip, darydami projektus, sukupėm kažkokią patirtį ir aha. Kažkada išaušo tos sėkmės momentas. Tu neprašokim, labai toli jau nušokai. Tu, man atrodo, 5 kontinentuose tu dirbai, ne? Jo, tai kažkaip mes nors ir ten tam IRC pažinom, bet dirbom kiekvienas savo kažkaip karjerą bildom ir universitetas. Ir vienas tokia įdomus niuansas yra, kad Eimis nors pabaigė universitete programavimą, bet ne kodino, nei karto, bet dirbo marketingo. Šiek tiek kodino, šiek tiek. Bet dirbo marketingo įmonėj iki vadovo pozicijų, o aš pabaigiau istoriją Vilniaus universitete. Ir tada pabaigiau dar verslą. Bet aš labai, labai anksti technologijom ir kompais buvau susidomėjęs, ir ypatingai tinklais ir serveriais. Ir 9 metus aš dirbau 5 kontinentuose, Skynet.
tokia buvo Skynetas. Tave užaugino Skynetas. Jo, ir jos direktorius ir savininkas Drakas Zadašovas labai stipriai pasitikėjo. Ir daug metų, pačioj pradžioje, aš kabelius žmonėm į namus vedžiau. Po to kompus taisiau ofise, Excelius taisiau visiems kitiem padėjau žmonėm. Ir žingsnis po žingsnio nuo jau buvau sistemų administratorius, o po to, galima sakyti, kompanijos CTO, tai technikos administratorius. Bet po 9 metų kažkaip jau taip nusprendėm, kad Eimius pirmas išėjo vasarą iš darbo. Tada dar buvo baisu, nes ir Eimius žmona ir mano žmonos jau irgi tieso netusėjo, tai riskinom viskuo. Ir spalio mėnesį aš išėjau iš 5 kontinentų. Ir... Bet jūs startavo dar dirbdami, ne, turėdami darbus. Mes, tai gal pradėkim, kad pasamdėm pirmą Tomo klasioką kaip pirmą darbuotoją, tada bendrą bičiulį per gimtadienį prikalbinom prisijungti ir jie iki šiol pas mūsų įmonėje yra labai svarbus ir užima labai svarbias rolės ir yra iki šiol. O tada jau jie pradėjo raninti tą visą, nežinau, ofiso gyvenimą ir samdyti žmonės. Tai mes būdavo baigiam darbus oficialiam darbe ir tada vakare varom į ofisą ir ten kartu su žmonėm sėdim, brainstorminam, galvojam idėjas kaip kažką. Iš ko jie gyvendavo? Judu iš savo algos nunešdavo tenais pinigų ir jie išsimokėdavo? Iš esmės, mes jau buvom paleidę kelis projektus, buvo e-commerce projektai, kurie generavo tam tikras pajamas iš reklamos, iš AdWords'ų ir jie save, kaip galim sakyti, išlaikė. Tik nebuvo tokio labai kažkokio didelio sėkmės atvejo, kad ir aplinka turbūt buvo visai kita, nes tada nebuvo nei fondų, kurie ten duotų to pinigų, nei kitų galimybių lengvai pritraukta kapitalo. Tai mes daugmaž visą santaupą savo dėjom į tą savo verslą, visas atostogas ten išeikvojom, pasiėmė atostogų ir tada eini projektą paleidinėti. Ir nu, taip kažkaip kabinomis ir... Dar įdomus faktas buvo tas, kad bandėmės kažkokią investiciją prisitraukti pačioje stadijoje Nordu, bet niekas netikėjo, sakė, kad čia turbūt neužauks į gerą didelį biznį. Koks produktas buvo tada? Nu, Nordas. Nord Security jo buvo. Jau Nordui bandėt pritraukinėti. Jo, kažkaip nepatikėjo. Kokia pinigų suma tai turėjo būti maždaug? Buvo 200 gal tūkstančių. Nedidelė, jo. Ir tai mums neliko nieko kito, tai tais reikėjo kurti dar vieną verslą, kuris vienas kitą išlaikytų. Tai taip mes Oxus sukūrėm, tai vienu metu Oxilapsai, Oxus turiu menį. Kurie buvo mūsų laidoje, bei. Jo, tai tokiu būdu mes du verslus statom iki šiandien paraleliai. Dabar jau daugiau, aišku, per visą tą laiką visko čia įvyko, bet Oxiai, sakyčiau, Oxilapsai pirmus 2 metus turbūt ir vežė, ir laikė, išlaikė ir Nordą, ir investicijas, ir augimą. Ir taip kažkaip žingsnis po žingsnio labai atsargiai mes, nepersindami, bijodami per daug investuot, visą laiką kiekvieną mėnesį galą su galo sudurdami. Ir važiavom, ir sakyčiau, kad dar labai irgi tas disciplinos iki šiandien labai tvariai laikomės. Jau ta tokia kultūra tiesiog užaugo, mums dabar būtų sunku turbūt kitaip jau. Šiaip visas knygas tuo metu skaitant, visur sakė visi, kad reikia fokusuotis į vieną daiktą, daryti vieną daiktą. Tai mes šito visiškai nepaklausėm ir turbūt ir pasisekė. Kad... Tai mes daug dalykų padarėm, ką sakė, jokiais būdais nedaryti. Mes įmonę PAM sukūrėm, be akcininkų sutarčių iki dabar. Sakė, nedirbsiu šeimos nariais, draugais. Ir žmonos dirba, ir geriausi draugai, ir klasiokai dirba čia. Nu ką, viską padarėm, ką negalima. Ir parašykit, kokių dar reikia nesąmonių padaryti, iš čia vyrai padarys. Jo. Ir dar kitas dalykas, dar labai tokį unikalų dalyką turi, manau, kur kai kurios vietose sako, kad negali būti 2 vadovų vienoj pozicijoje. Pas mus yra 2 vadovai dažnai topinės pozicijose. Daug pozicijų. Ir jie yra, vienas yra labai stipriai orientuotas į žmonės, o kitas labai stipriai skaičius. Ir kuris yra kuris iš jūsų? Mes abu turbūt kovinam. Šitoje atveju skirstom. Vienoje įmonėje galim būti vienas geras policininkas, kitas blogas policininkas, kitoje įmonėje kitas. Aha. Bet kažkaip ir mums tas pasveikia ir mes taip pat dirbam. Nėra, kad mes pasiskirsti esam. Sako, kad čia turi pasiskirsti, čia tar kažką. Mes visur viską kartu darom ir tada tokį geriausią perspektyvą matai. Vieną dieną gali būti blogesnė, labiau pavargesnė, įsimegojęs, blogesnį sprendimą priimsi. Tai kitas pasakys, ką tu čia darai. Ir atvirkščiai. Tai tas toks irgi modelis keistas, bet sako, kad neveikia, bet nu, kol kas veikia. O kodėl čia tiesa tas garažas pas jūs?
Čia buvo agentūra kūrybinė ir jiems reikėjo labai kūrybiškos aplinkos. Tai jie padarė garažą. Aha, čia ne mes, jos ta aplinka. Bet šiaip šitas ofisas yra laimės apdovanojimų ir, ir jisai toks ir liko, kokį mes radom. Ja. Nieko nekeitėm, labai patiko. Mes dabar, kadangi ko laukiam, kol pasistatys Cyber Cities, mhm. mes imam viską, ką mums duoda. Labai esam laimingi iš to ofisu. Bet patys kol kas taip nuo nulio neįsirenginėjom, tokių neįmam, nes reikia tik tais laikinai, nes jau už pusėmečio įsikraustam. Mhm. Kiek jūs turite Vilniuje ofisų? Kiek kvadratų esate išsinomoję? Ofisų turbūt apie 20, nes dar ir Kaune turim porą kvadratų irgi aš spėčiau virš 15 tūkstančių. Gerai, jeigu jau palėtėm šitą vat, dydžio klausimą, ne, tai kokio dydžio šiandien yra jūsų, kaip čia jūs pavadint galvoju, korporacija? Kas tai yra? Korporacija. Holdingas. Vaizdžiausias žodis. Konglomeratas. Konglomeratas. Ne. Blogio citadelė. Akceleratorium save vadinam. Tai mūsų akceleratorių tiesiog yra virš apie 2000 žmonių. Ir jeigu paėmus dar startuolius, kur mes esame investavę, tai yra ten dar turbūt apie 2000 mhm. žmonių. Taip. Ar jūs, kai investuojate startuolius, kaip jūs vertinat? Nes šiaip priimta įvertinti, jeigu tu turi ten 50 arba daugiau procentų, tada jie kaip ir yra dalis ane, grupės, jeigu tai yra mažiau, tai tada tik tai investicija, kuri nesiskaito ir nesikonsoliduoja į grupę. Ne? Tai mes panašiai ir skaičiuojam. Supratau. 2000 žmonių. Na, 2000 yra mūsų, taip, įmonės mūsų įkurtos, mūsų randinamos, be, mhm. be investicijų šiaip. Yra tik tis grinai tos, kurių mes nuo nulio pradėjome. Mhm. O jeigu taip žiūrint investicijos, vien hostingerija, vien 1000 dirba. Jau dar galėtum taip žiūrėti. Hostingerė 1000, tada IT360 mane... Čia jau tai skaičiuoja tos 2000. Ai. Čia jau yra mūsų pagrindinė įmonė. Okay. Tai bet taip, taip, ne. Fainas tas skaičius, bet netame turbūt didelis. Nu gerai, bet apie skaičius vis tiek pabaikim, baisiai įdomu, ne? Kiek jūsų akceleratorius generuoja pajamų? Šito mes kol kas niekur viešai neskelbiam. Esam privati kompanija. Tai kai būsim vieši, turbūt tada ir pasigelbsim. Bet aš galiu daryti, ką noriu. Mes nelabai žinom, kiek visos įmonės sudėjus generuoja, nes netaip žiūrim. Nes kiekvieną įmonę žiūrim atskirai kaip į vienetą. Aha. Ir taip, kad čia mes nesam... Nu gerai, o pavyzdžiui, nors VPN'as jūsų, ne, va, kiek daro pajamų? Tai tas, kas yra vieša, tas yra vieša. Aha. O daugiau tai mes laikome savo, nes ta informacija ypatingai jautri būtų konkurentam. Tai aha. įdomi. Bet aš galvoju, konkurentai jie gali nesuskaičiuoti, jeigu ten, nežinau, jūs skelbėt, kad jūs turite 15 milijonų registruotų vartotojų, ne? Taip. Ten jūsų mėnesinis kiek yra nuo 3 iki 10, ar kiek? Priklauso. Taip, jeigu skaičiuoti nėra tikslu iki galo, aha. dėl to, kad mes turime iš viso tiek registruotų vartotojų. Nebūtinai jie yra aktyvus. Nebūtinai ir jie mokantis visi yra, taip. ne? Tai mokančių yra mažiau. Bet tai tikrai nėra tokie skaičiai, kad būtų medžiautumės, kad tokie būtų, bet dar nėra. Ir labiau mes žiūrim, sakau, turbūt įmonė per įmonę, kiekvieną atskirą strategiją turi. Mhm. Viena turi būti pelninga, kita turi labiau aukti, kita kitokios kažkokios tikslus turi. Supratau, aš šitie vyrai aišku kuklinėsi, bet aš važiūrovai vis tiek pasakysiu savo pamąstymą, aš tai galiu daryti, mano laida, sakau, ką noriu, ne? Tai vat įsivaizduokite, ne, jeigu šitie vyrai turi 15 milijonų, tegul bus pusė iš jų ar dar mažiau moka, ne, kad bent ir po 3 eurus per mėnesį. Tai jums nesunku suskaičiuoti, kiek pajamų viena įmonė jau daro per mėnesį. Ne? Tai prieš jūs, jie gali sakyti, ką nori, bet yra absoliutus vienaragis. Ačiū už įvertinimą. Tai va. Gerai, einam toliau pasižiūrėti. Ne? Einam. Žmonių šiaip nėra daug, ne? Tai kas iš namų, kas išvažiavę, kas kažkur meeting rūmuose. Ne, šiaip dabar tokiu hybridiniu modeliu dirbam, kad... Laisvai. Svarbus klausimas, ne? Mes su Eimantu aš nebuvau pažįstamas, bet su Tomu mes susirašydom, kaip 12 nakties kartais. Nuo 2018 metų, aš atsimenu su Žika, vienu dirba Žika dar. Taip, mūsų jo riziko. Chief risk officer. Jo, riziko žmogus, ne? Mes su jo Austrijos kalnuose vaikščiojom ir sakom, davai padarom su tas sonetu, vis tiek tai big thing, augantis reikia, žinai, vat, nu, kažkas didelio bręsta reikia parodyti, ne? Kaip tik startavo proto industrija. Ir man Ir vienas žmogus, ir kitas sako, dar ne dabar. Negalima, dabar dar negalima. Kodėl buvo negalima? Nėra turbūt, kad negalima, čia turbūt ta informacija tokia buvo perdikta, bet mes grįnomės tą veiklą, nes tada Tesonetas, kaip ir turbūt žinot, buvo viena tokia didelė bendrovė apie viską ir bandėm tada suprasti, koks čia geriausias modelis yra. Mm-hmm. Tai dabar Tesonetas yra akceleratorius ir čia yra tokia irgi tokia forma, kur...
kol kas nėra irgi turbūt knygose niekur aprašyta, kaip čia ta valdymo tokia forma veikia. Gal veiks, gal sugrius, nežinom, bet įsigrynom ir nusprendėm tai daryti. Tas įmonės mes vadinam paskelbė nepriklausomybę nuo Tesoneto, nes mes turim ir, pavyzdžiui, netgi supporto unitą, kuris vadinasi Cybercare, kur 24/7 aptarnauja mūsų klientus, vartotojus, Oxlabs atskirai, Nordas atskirai, keltis kitų įmonių. Ir dabar, kai jau įsigrynom, žinom, kaip viskas tas veikia, yra ką papasakot ir dabar galbūt įdomiau. Tada dar labai buvo viskas procese, tai norėjom viską užsibaigti, pasižiūrėti, kaip viskas veikia. Ir vat, kai šitas atėjo, įsibaigė, dabar jau yra ką papasakot galbūt. Supratau, čia du klausimai man iškart kilo, ne vienas, tai... Aš galvojau, kad gal tai buvo kažkoks su reglamentavimu susijęs klausimas, ne, nes dabar, man atrodo, jūs ryšių reguliavimo tarnybos gavote išaiškinimą, kas iš principo VPN-as yra, ar ne? Ir ne, bet... Čia ne apie tai, ar ne? Taip, Tomas taip pat sakė oficialiai, bet iš tikrųjų mes nesam šiaip mėgėjai, žinai, kažkur eiti ir kalbėti labiau faina, kai darbai kalba už save, o ne pats... Liežuvių maližių. O šiaip VPN-as yra legalus dalykas, ar ne? Jo, tai public kompanijos turi VPN-us. Nortonas, McAfee turi VPN-us. IPO inasi, Londono biržoje yra. Mes veikiam, ta prasme, mes turim viską, visiškai 100% legalumą, esam audituoti, viskas. Žodžiu, čia tik tais toks kažkoks mitas yra sukurtas. Google'as savo VPN-ą paleido, Apple'as paleido savo. Facebook'as paleido ir uždarė. Tai čia senai ta rinka jau buvo. Jo, galvoju, gal žiūrovai reikia paaiškinti, ne, kodėl aš klausiu, ar VPN'as yra legalus, nes VPN'as kaip ir paslėpia, kas slepiasi net, kas brausina internete, ne, iš principo. Bet čia kaip tu paklausi, žinai, kurioje šaly turbūt Lietuvoje, galbūt šitas panaudojimo būdas yra labiau žinomas, bet šiaip VPN'ą naudoja žmonės dėl saugumo. Tavo visas srautas yra užinkriptintas, užšifruojamas. Nemato niekas, ką tu darai, ir tai skaitant... Netgi jūs nematot. Paėjusius. Ne, mes nieko, mes esame... Mūsų Šveicarijos PricewaterhouseCoopers audituoja kiekvienais metais, kad mes to nežiūrim. Ir nu, čia tai tiesiog yra užšifruojamas visas trafikas, kai tu esi ant viešų Wi-Fi'ų, tavęs negali nuhakinti. Ane? Ir jeigu, ir kas dabar dar gerai yra, kad seniau virusai kaip ateidavo pas mus? Per USB, per CD-ROM'us, floppy diskus. Kas nors dabar atsimena apie tuos. Dabar failai, dabar virusai ateina per internetą. Ane? O jeigu tu kontroliuoji internetą, tai reiškia, turi VPN įsijungęs, mes galim sustabdyti virusus dar, kol jie paliečia tavo kompiuterį. Tai tau nebereikia antivirusinės kompe, kuris skanuotų failus. Jis ateina per internetą. Tai va tavo VPN'as daro, skanuoja dabar, va, dirbam prie to labai stipriai, jau paleidę esam, kur grinai blokuojam visą malvarą, ransomware'ą, jeigu ateina kertam dar prieš paliečiant tavo telefoną, kompiuterį ar namų teliką. Šiaip tas produktas yra naudojamas normaliose šalyse, tose šalyse, kurios supranta tą privatumo ir saugumo svarbą. Amerikoje jie turi tą požiūrį, mano namai, mano tvirtovė, tai jie taip pat ir savo kompiuterį saugoja, kad netgi interneto tiekėjas jie nenori, kad žinotų, jog aš domiuosi, tarkim, kokia nors, nežinau, liga galbūt, arba kažkam nori dovanų nupirkti. Tai jie labai rimtai vertina savo privatumą ir neturime mes tokių šalių tarp klientų, kaip ten Kinija ar Irakai. Amerikos pagrindė viskas. Paminėjot, kad vat, jūsų tas akceleratorius yra kažkoks išskirtinis modelis. Man tai skamba kaip koks investicinis holdingas. Ne? Mes investavom, kuom tai skiriasi nuo holdingo? Kuom tai yra kažkaip unikaliau? Galima sakyti akceleratorius, galima sakyti dar angliškai startup studio arba venture builder. Iš esmės, kas tai yra, tai mes vienas dalykas investuojam į kažkokias įmonės. Ane? Seniau investuodom mažais tiketais, tai tarkim nedidelę pinigų sumą, bet dabar nusprendėm, kad dėsim tais ten, kur galim tikrai padaryti kažkokią vertę. Ir mes nesam šiaip investuotojas, kuris ateina ir tiesiog duoda pinigų. Mes ateinam ir dirbam kartu. Ane? Tai atsargiai atsirenkam, kur tik tais galim pridėti vertės ir mes ateinam tiesiog dirbti. Daugelis įmonių mes, kurias patys nes mes yra viena dalis, kur mes patys kuriam nuo nulio, viską kuriam, paleidžiam 100%, o kita yra, kur investuojam. Ir mes elgiamės visuose įmonėse vienodai, mes elgiamės kaip mažumos akcininkas. Ne? Galima sakyti, kad ten yra managementas, CEO, HR'as, ofisas, kultūra, vaibas, netgi mūsų pačių įmonėse. Yra ten vadovai, jie yra incentivizinti, jie yra, žodžiu, bendraakcininkai, bendraturčiai, ir jie viską daro, o mes tik padedam. Ir Tesonete dirba apie 10 žmonių. Dirba teisės, finansų, technologijų ekspertai, ir jie padeda visom įmonėm. Ir jie taip pat padeda Nordui, taip pat padeda Oxlabs'ui, taip pat padeda Hostingeriui, ar taip pat padeda kažkokiai investicijai,
žinau, į kurią mes investavome. Mm-hmm. Neba, arba Watergraphas, arba Turing College, jeigu jiems to reikia. Mm-hmm. Tai mes visi, nėra taip, kad ten finansų direktoriai įmonių reportinam Tesoneto finansų direktoriui. Mm-hmm. Jie visi reportina savo vadovui, tos įmonės CEO'sui, direktoriui, o mūsų finansų vadovai tai padeda jiems, kai yra sunku, kai jie paprašo pagalbos, kai jiems mūsų reikia. Jeigu mūsų nereikia, jie dirba, mes susitinkam, kada irgi mūsų reikia, su kai kuriais dažniau, su kai kuriais rečiau. Mm-hmm. Ir tokiu būdu veikia tas Tesonetas. Tai jisai toks, gali vadinti holdingas, family office'as, kaip čia nori, bet mm-hmm. siekis yra labiau kaip mažumos paketo venture capital. Nu, dažnai tai yra didelis paketas, bet jūs elgiatės kaip mažumos, ne? Tai mūsų įmonės, aišku, čia yra mūsų įmonės, taip. Bet dabar jau ten įmonės, į kurias investuojam, tai ateinam su dideliu apetitu ir atitinkamai didesnėm investicijom. Bet mes vis tiek liekam minority ir mūsų tikslas nėra nupirkti įmonės. Mūsų tikslas yra padėti joms augti savo know-how pritaikant ir kartais tinklą pažinčių. Tai jūs padarot investiciją, atvedat savo komandą ir jūsų dėka, ne tik dėl pinigų, bet ir dėl jūsų žinių kompetencijų, jie gali šauti. Tai dėl pinigų, tai mes esame pas blogiausias investuotojas. Uh-huh. Nes mes dažniausiai duosim ir neduosim geriausias valuation arba dar kažko, nes mes ateinam dirbti, kad jisai kitam raunde būtų daug didesnis. Mhm. Tai jeigu tikime bendrai sutarimu, tai tada tikime. Tai pavyzdžiui, dabar va dar neskleidėm, greitą pranešim, investavom į vieną tokį startuolį lietuvių UK, kurie daro. Tai jų žmonės jau kitą savaitę sėdi pas mūsų marketingo ofise, kartu mėnesį laiko užtreininsim, apmokysim ir po to glaudžiai dirbs, bet tą mėnesį dirbs pas mūsų ofise side by side su mūsų komandos jo nariai. Ir tai mes darom nuolatos. O va čia jau kas yra, čia virtuvė kažkoks? Meeting roomas čia? Pažiūrim. Kiek iš savo ofisų jūs nesat matę niekada? Aš kokių 5 nesu matęs dar. Jo, aš tam kokius 3 kartus esu buvęs. Ok. Tai keičiasi. Bet mes po naujo ofisą dabar kas mėnesį atidarom, tai jo, bet normalu. Samdot vadovo, ne, daug aukštos kompetencijos. Ar yra tokių, kad jums reikia nusamdyti žvaigždę, realiai? Jūs suprantat, kad tai yra rinko žvaigždė ir jums jo reikia. Darot taip ar ne? Sakyčiau, mums su žvaigždėm galbūt atvirkščiai, nepasakyčiau, kad labai sekėsi. Esam tai darę, kad... Už kosminį kažkokį atlyginimą, nes galvojat, kad jis tikrai atsipirks. Jo, bet kelis kartus tai nepasiteisino. Tai mes geriau žiūrim kitų savybių, kad žmogus būtų toksai, nežinau, kaip lietuviškai pasakyti, rebel. Žmogus, kuriam nelabai rūpi normos ir dogmos ir jisai... Bet kokį iššūkį žiūri ne, kad aš negaliu to padaryti, bet let's do it, žinai. Mhm. Tai vat, mes žiūrim daugiau į tokius žmonės. Jie kartais būna ir žvaigždės rinkoje. Tai turim ir tikrai ryškių žmonių mūsų rinkoje. O šiaip pat, kokį kosmiškiausią atlyginimą esat mokėję? Tai yra ėmis, žinai, dėl vadovų vieną, bet mes, pavyzdžiui, dabar Amerikoje atidarinėjom San Francisco atidarymo ofisą ir turim Amerikos mūsų channel sales vadą, Davidą. Tai ten psichologiškai reikėjo persilaužti. Kiti skaičiai tiesiog. Mhm. To prasme, net... Nu, žirklės kokios, nors pasakyk, kad suprastam, kas tas yra. Ta kosmoso linija. Nu, aš nežinau, bet įsivai, turbūt daugelio žmonių tai yra metinis atlyginimas. Jok, mėnesinis. Nu, Amerikoje, ne, tarkim, ten tarp 100-300 tūkstančių, ne, nežinau, kiek programuotojai uždirba metinis. Ne programuotas, čia yra pardavėjas ir jis yra daugiau už šitą sumą. Mhm. Ką gali padaryti vienas žmogus už tokį kosminį atlyginimą? Nu, jis nesurinks iš interneto visų klientų. Duris visas iš karto. Tiesiog fiziškai jisai eina ir supranta, pas ką reikia nuėti, ką reikia padaryti. Patirtis. Jisai su visais jau yra bendravęs, visus pažįsta, visi jį gerbia ir jam nėra problemų, nes aš atsimenu, mes kai pradėjom savo kelią Amerikoje, tai tu, žinai, bandai jai per duris, neįini, tada lipi per langą, tada kažką bandai... Mhm. Parduot, ko neturi ir kažkaip susikurt, bent jau pokalbį, kad ateitų kažkas, tai su juo tokios nėra, jam nėra tos bėdos, jisai paskambina ir jam atskambina, tai... Ir dabar jisai jau komandą ten bildina, ten, nežinau kiek, 5 žmonės turi, auga tenais irgi, tik laiko juostas truputėlį, trukdo mum miegot, bet kažkaip... Jo, bet šiaip, tarkim, mes dabar per... Praeitus metus pasamdėm 10 ar 11 country managerių šalių vadovų į Nordo produktę. Tai ten taip pat algos yra, nu, priklausomai nuo šalies. Jeigu šalis yra labai turtinga, tai ten algos irgi yra nelietuviškos. Tai susitaikai su tuo ir tada matuoji, ar tai atsiperka, ar... Bet kol kas veikia labai. Jo.
turim Japonijoje, Pietų Korėjoje, ne, Prancūzijoje, Vokietijoje, visi. Tarsi, tas žmogus, kuris gauna ten, nežinau, milijoną eurų algos, tai jisai realiai ir atidirba. Tai nėra taip, kad šovėti dangų ir... Žinai, nu, reikia kiekvieną kartą žiūrėti. Jeigu imsi kažką iš corporate pasaulio, kur tiesiog tokios normos ir po to nebus paratę prie mūsų kultūros ir greičio, tai tada irgi per tuos metus netidirbti ten tų pinigų. Mes, kadangi neturim išorinio kapitalo, tai tokius hairus labai vertinam patys asmeniškai ir atsirinkinėjom tikrai ilgą laiką ir ten dalyvavom, aš nežinau, kiek darbo pokalbių ir tikrai gali prasišauti, paėmęs žmogų, kuris, nu, vat, yra žvaigždė, bet hands-on jisai nelabai nori ką daryti. Tai, nu, užtrukom kokį pusmetį, manau, kad... Tiesa, kiek jūs sakėt algos uždirbat? Čia drąsiai galiu paklausyti, kokia tavo alga. Aš nežinau, iš tikrųjų. Tomas žino mūsų algas. Tai dabar, čia, dabar alga gal šiek tiek didesnė, bet ne, visai nesenai apie 1500 uždirbom. Tai dabar jau pasididinom. Bet čia, žinai, taip vertint negali. Čia į rankas ar sumokiši? Į rankas, man atėjau. O, tai gera alga. Bet gerai, klausimas yra toksai. Kada pats neturi patirties, ne, nu, samdyti pasaulinio lygio žmonių, ne, kurie moka globalioje rinkoje veikti, ne? Lygiai taip pat, kai neturi patirties pirkti, jūs dirbat ir su kais ten Ernst & Youngais, nežinau, praisais, ar ten dar kokiais velniais, ne, kurių valanda kainuoja gal ten, nežinau, 2000 dolerių. Yra tokių. Dėja, taip. Tai va. Kaip jūs jaučiatės? Jums ateina, jums reikia padaryti kažkokį dylą, ne, Panamoj, ir jums ateina, sako, jo, galim, bet čia yra, nežinau, šitą visą daiktą reikia padaryti 2 milijonai eurų. Ir jūs nežinot, nes pirmą kartą daro čia daug mažai, čia jūs plešia, neplešia. Kaip jūs elgiatės tokiuose vietose? Visų pirma, mes labai laikomės disciplinos. Mes turime ir pirkimų skyrių, turime Veliną, kuri tikrai praskautina rinką visą ir pasitikrina visas tas kainas. Ir mes tikrai taip paprastuoju būdu nieko neperkam. Tikrai laikomės labai labai tvarios disciplinos ir kiekvieną mėnesį, kiekvieną eilutę sužiūrim ir pykstamės, kodėl čia ir tikrai rūpia mums, ar ne? Kitas dalykas, iš esmės, kai įmonė dėja, tai tiesiog reikia su tuo susitaikyti, ne? Tai seniau buvo, kažkas kainavo 2000, po to 20 tūkstančių, po to 200 tūkstančių. Nu, ačiū Dievui, kol kas beveik niekas nekainuoja 2 milijonai. Bet ypač tie patys teisininkai, ten mes turim teisininkus, Amerikoje dar kažkur. Tai Lietuvoje valandinis turbūt yra 200 ar 300 eurų. Nu, tai čia pačius. Jo, bet Amerikoje teisininkas, jeigu mažiau negu 1000 dolerių, tai jau tu nuo tos kontoros turėtum bėgti. Jinai bloga kontora ir blogas teisininkas. Tai tą dėją išmokom per skaudžios pamokas, sumokėdami dvigubai arba trigubai, bet tiesiog kažkokiam etape supranti, kad tai yra skaičiai, ar ne, ir jeigu tu daugiau uždirbi. Tie skaičiai daro kitus skaičius. Tai it's ok. Bet psichologiškai tai tokių tikrai lūžių reikėjo. Viskame, kad mes skaičiuojam, kad būtų ROI positive. Jeigu mes leidžiam marketingį vieną dolerį, tai norim, kad bent jau doleris ir ten 5 centai sugrįžtų iš tos išleistos sumos. Tai va tokiu principu dirbdami mes visur žiūrim tą ROI. Jeigu tau tas žmogus sukuria, jeigu net ir netiesioginės vertės, bet tavo įmonės vertę pakelia per savo tą atlyginimą, tai jau jį ir verta samdyti. Mes, kai buvome mažesnė dar įmonė, ir važiuodavau labai joks lepsų sėlsų patys darėm, ir saudovės važiuodavom, ir aš pasvarydavau daug kur. Taigi vieną kelionę mes sakydom, kad turim atmušti kelionę. Ir su visais pardavėjais, kai važiuodavom, čia buvo pagrindinis KPI-as, kad per tą kelionę turim uždaryti kažkokį klientą, kuris atmuštų tą kelionę. Ir tas labai labai yra sveika tokį nusistatymą turėti, tada nebėra bereikalingų kelionių, nes visi įvertina, ar čia mums pavyks atmušti, ar nepavyks atmušti. Tai jeigu taip apie viską galvosi, tai pavyksta viskas. Didelis daiktas pas jūsų, ne didelė įmonė, daug žmonių, ar judu esat užsiėmę? Nes šiaip mes šitą laidą jau po to, kai mes nuo 18 metų šiaip derinomės ar filmuojam, kai mes jau sutarėm, kad okei, filmuojam, mes dar kokius metus ten, žinai, tas ten čiukčia, kad kol visiems tiko ir šiandien, žinai, wow, judu užsiėmę ar ne? Kaip atrodo diena? Nežinau, šiandien yra turbūt dabar kiek yra 5 vakaro, 9 turbūt koks mytas, ne? Tai, nu, taip, daugiau mažiau labai daug tos dienotvarkės, ypatingai, jeigu išvažiuoji kažkur pato grįžti, tai reikia pasivyti. Norėtųsi mažiau, kad būtų tų tokių susitikimų, bet
Jo, kažkaip susibalansuoji, bet laisvų valandų mažai. Kitas dalykas dar ir vakarais, tikrai ne kartą reikia pasidėti. Bet aš nesakyčiau, kad mums tai nepatinka. Jeigu nepatiktų, tai mes ir turbūt rastumėm, kaip būt mažiau užsiėmusi. Mhm. Kai veža, ką darai, tai ir... Jo, bet kažkaip labai jo įdomu. Čia tiesiog... Tu neišsikrauni, tu pasikrauni per tuos susitikimus ir per brainstormus ir pokalbius. O ką jūsų žmonės apie tai galvoja? Tai vat, kad tą problemą išspręst, pakvietėm kartu įmonę dirbti ir išsisprendė šitą problemą. Kai kila problemas, algą padidinė? Ne, čia juokas toksai, bet kartais, nežinau, jas labiau reikėtų stabdyti negu mus dėl darbų. Okay. Klausimas labiau dėl vaikų galbūt reikia daugiau laiko skirti, tai va šitą balansuoja, labai svarbiausia išbalansuoja. Nes aš galvoju, va, su tavim mes kartais susirašydama, aš pažiūrėjau, kad žinai, ten kokie 11, 12 naktie, žinai, tu sakai, va, dar čia mytas, arba ką tik baigiu, arba dar į mytai, nu čia, prasme, ką jūs darot vidurį nakties, kokie mytai? Tai Amerika keliasi, tai vis tenais, bet tai pasiskambinė, tai dar kažkas, čiatina mes 24/7 ir su tais vadovais ir su visais. Taip kažkaip nėra, kada yra poreikis, tada yra, kada kas atrašo, kada yra reikalas, tai būna įtemptesnių dienų, būna ramesnių, bet viskas subalansuota, tikrai nėra taip, kad čia pervargė, ariam, dirbam tokiu peisu, kokiu mums patinka. Turit po asistentą? Dėjau ne po vieną. Turim. Ką jie daro? Tai jie sunkiausia darbą dirba, tai viską daro, ko mes patys nesusižiūrim, nes pamirštam dar kažką. Tai iš tikrųjų tai valdo visą mūsų gyvenimą, pavadinkim taip, sužiūri visą kalendorių, kad nebūtų dvigubų ar trigubų ten susidubliavimų, susitikimų, pasirūpina ir kažkokiais galų galia būtiniais dalykais, kur mes nesuspėtumėm ten. Nuvažiuoti pakeis padangas galų galę arba... Ar alkani liktume per pietus valgytų, sako, jeigu kažkoks susitikimas visiems kartuoti. Nu, tai tiesiog... Leidžia dirbti darbą tiesiog nesiblaškant iš šonus, ne? Jie... Prasme, daugiau pasakyčiau. Jie, manau, kad didelį dalį labai padeda mums. Tai prasme, labai svarbi, labai labai svarbi rolė. Tai yra. Į mytus eina kartu ir po to padeda viską suderinti, po mytų, prieš mytus pasiruošti. Kelionės organizuoti, viešbučius, rydžius. Viską. Iš esmės, ką gali sugalvoti, turbūt dar ir daro. Vėlgi, jūs esate tarptautinis verslas, ar ne? Ir mes dažnai girdim iš tų jau tokių tų tradicinių verslų, kurie ne IT, ar ne? Kad toks gana jautrus klausimas yra apie tai, kur yra jų buveinė, ne? Kur jie moka mokesčius, kaip jie valdo tą verslą. Ir jūsų istorijoje irgi kažkur buvo pasimatę ten Panama Papers ar kažkas tokio, ar ne? Ar ten, kad jūs Panamą į ženklą turėjote registruoti ar kažkaip. Kur yra jūsų, vat, kur jūsų yra buveinė, kur jūs mokat mokesčius, kur jūs gyvenat, kokie jūsų planai? Tai ačiū Dievui, bet Panama Papers nebuvom, bet čia bandė, visokių buvo istorijų, kaip čia bandė mums pritemti. Mes mokesčius mokam Lietuvoje ir mūsų pagrindinė buveinė yra Lietuvoje. Mes turim, aišku, ir įmonės į UK, ir Olandijoje turim, ir Amerikoje turim, ir per visą pasaulį. Bet ir Panamoje turit? Turėjom Panamoje, nebeturim. Tai yra padaryta buvo dėl marketinginių priežasčių, dėl to, kad mūsų verslui tai buvom, neturėjom nei banko sąsos, nei įmonės, nieko, bet buvom užsiregistravę tenais trademarką, tam, kad atrodė, kad tai buvo vienas iš marketinginių triukų, kuriuos mes darėm. Bet visi mokesčiai, viskas yra lokuota Lietuvoje ir mokama čia. Tai aišku, ten VAT arba PVM mokam kiekvienoje šalyje skirai, iš ten, kur yra daromas pirkimas, taip ir visą pasaulį mokam, Amerikoje mokam sales taxus. Tai dirbam su Big Four'ais, kurie visus tos dalykus prižiūri, sutvarko ir esam dėl to visiškai ramus. Kiek jums yra svarbu, ar ne, nes kompanijos turi atskirus departamentus, kur Hebra sėdi, ar ne, ir žiūri žinias visus įmanomus kanalus, ar ne, kažkas keičiasi reguliavimą ir jie ten mūvina iš karto, ten, tas, tarkim, holdingą, mūvina į kažkokią palankesnių mokesčių šalį, ar ne. Ar jums tai aktualu, jūs optimizuojat mokesčius, jums tai galvojate apie tai? Ne, visiškai mes neoptimizuojam, sakyčiau, mes į priešingą pusę neoptimizuojam mokesčių, bet mes turim komandą, kuri stebi naujienas, bet labiau susijusias su mūsų produktais ir mūsų rinka. Ir dažnai mes būnam pirmi, kurie pakomentuojam kažką, jeigu išeina kažkoks įstatymas, reguliuojantis interneto teikėjus. Tai mes dažnai būnam pirmas, kuris pakomentuojam kažką tą temą ir... Tai yra vienas iš tokio partizaninio marketingo, nemokamo marketingo būdų, kuris mums atveda labai daug ir srauto, ir nuorodų, beklinkų vadinamų, ir žinomumą taip pat didina. Jo, o ką dar pridėčiau, tai šiaip nežinau, kodėl tas yra kažkoks toks nusistatymas, kad Lietuvoje atrodo
yra dideli mokesčiai, reikia juos kažkaip optimizuoti, bet iš tikrųjų Lietuva turbūt yra viena iš mokesčių palankiausių valstybių visam pasaulyje. Apie darbo užmokestį kalbė ar aplamai? Ir darbo užmokestį pas mus, darbo užmokestis turbūt susideda dabar apie 42% on top, ar ne, bet pavyzdžiui, dividendams tai yra 15% tai taikoma, kapitalo prieaugio apie 20% tai taikoma. Kiek aš žinau, tai tokių niekur turbūt pasaulyje nerasi. Tai yra labai palankė, o mes, kai dar Lietuvoje mylim tą šalį, tikrai vertinam viską, ką čia turim. Tai pas mus nėra net jokių kažkokių minčių kažkur kitur kažką mokėti ar daryti. O kodėl kiti lietuviukai va holdingus laiko kažkaip Niderlanduose, Kaimanuose, dar kažkur? Dėl saugumo. Dėl saugumo ir kitas dalykas, mes, tai matai, holdingas nebūtinai yra mokesčių optimizavimo įrankis, ar ne? Tai mūsų pagrindinė buveinė, ta prasme, holdingas irgi yra Niderlanduose, ne? Bet tai yra, mes vis tiek kolokuojame visus mokesčius Lietuvoje, tą galima daryti. Tai kodėl mes tą darom? Dėl to, kad ateityje, jeigu tu kažką darysi, ar kapitalo, bandysi pritraukti papildomai kapitalo, ar galų gale kažkokį IPO, ar norėsi kažkokiam parsiduoti dideliam žaidėjai, privalumas yra būti Olandijoje arba UK. Dėl to, kad jie prie to yra pripratę ir tai yra jiems norma. UK, kadangi atkrenta dabar daugelio atvejų dėl žinomų priežasčių, tai Olandija yra antras pasirinkimas. Ir beje, Olandijų mokesčiai yra didesni žymiai negu Lietuvoje. Tai nelabai su taip tie, kas daro Olandiją, tai tikrai sakyčiau, kad ne dėl optimizacijos daro. Dar grįžtant prie jūsų užimtumo, ne? Kas yra jūsų sėkmė? Kodėl jums tai pasisekė? Ne? Pasisekė iš 35 kartų grubėje, ne? Ar jūs esate talentai, mokat labai giliai išmano tą, ką darot, labai daug sunkiai dirbat, ar kame yra jūsų sėkmės, nes, kaip sakai, tie šmikiai, kuriems žiauriai gerai pasisekė, bet tik iš 35. Jo, tai va, čia turbūt ir yra atsakymas, kad mes nenuleidom turbūt rankų ir nepriėmėm nesėkmės kaip nesėkmės, o mes dažniausiai nepavykusį produktą arba projektą pivotinam. Tu niekada nepraloši, jeigu tu nenuleidi rankų. Tai mes tiesiog pivotindami ir tą patirtį kaupdami galiausiai tos sėkmės sulaukim. Bet iki to mes išbandėm daug skirtingų rūšių ir išmokom daug skirtingų ir marketingo būdų, ir techninių dalykų daug išsiaiškinom. Tiesiog kaip yra istorija su Rovio, kad jie paleido Angry Birds iš 52 karto, tai pas mus labai panašiai, tik tais 35 kartas buvo sėkmingas. Dar ką gal pridėčiau, kad iš esmės, aišku, laikas buvo tinkamas, kada mes startavom, ir rinka pati augo, bet kažkokiam etape tiesiog nusprendėm, kad viską norim ir investuoti į augimą, į plėtrą. Gal čia sėkmės faktorius didžiulis yra, bet man atrodo, kad irgi visą laiką varėm ir spaudėm tą gazą iki maksimumo, ir tai mums rūpėjo, tai irgi tas labai daug prisidėjo. Prie taugimo, bet, žinai, čia Lietuvos mastu sakai, kad daug ką nuveikėm, didelį esam, bet mūsų konkurentai šiai dienai yra 6 kartus didesni dar negu mes, mažiausiai. Tai dar tikrai yra daug ką nuveikt ir turi 8000 darbuotojų, Silizio slėnį. Sėkmė yra didžiausias pavojus, nes atrodo, kad tu jau viską pasiekiai sėkmingas, čia tave visi giria, o iš tikrųjų tai užmerkia akis. Ir kol tave kiti lenkia. Tai daug geriau būti antram negu pirmam. Mes visą laiką taip galvojam ir čia dėl to ir labai daug leidžiam laiko tam pačiam darbė, mažiau tose konferencijose einam kalbėti ar filmuotis laidose. Ir tas apetitas iš tikrųjų jisai augo be augant mum patiem, nes kažkada turėjom mintį tapti didžiausių darbdavių, tarkim, tech Lietuvoje, arba turėti didžiausią VPN produktą pasaulyje, bet kai tą tikslą tu pasieki arba pamatai, kad jisai tau nepakeliui, tu susigalvoji didesnį tikslą, kuris motyvuotų labiau tą komandą. Tai mes dabar norim tapti didžiausią cyber security kompaniją su, tarkim, savo pagrindiniu produktu. Tikiu vieną dieną tą tikslą pasiekus, atsiras dar kažkoks kitas, dar didesnis galbūt. Ar turit baimę tokią, nu, pavyzdžiui, kas ištiko MySpace, kokį nors, ne, kur atrodo, esi rinkos lyderis, tavęs nieks nepavys, the sky is the limit, ne, ir kad, nu, nežinau, naktį pabundi šalto prakaito išpiltas, kad dingo jūs nebesat lyderiai, ta paslauga nebereikalingas, taiga, nes gal kiekvienas kompas jau turi VPN ar kažkas tokio, žinai vis ar tak, turit baimę kažkokią? Tai šiaip tokių neturim, atsitikt visko gali visko atsitikt, ar šansų daug, tai ne,
Bet, žinai... Mes esam turbūt apgalvoję visus galimus variantus ir visiems galimiem variantam turim kažkokį tai planelį pasiruošę. Mhm. Bet, nu, tarkim, mes kažkada prieš kelis metus galvojom, kas bus, kai didėji žaidėjai, Google'ai, Microsoft'ai ir Facebook'ai pradės eiti į mūsų rinką. Ir jie atėjo į tą mūsų rinką ir vienas pabandė, nepavyko, antras pabandė, nepavyko, trečias dabar va bando irgi nelabai sėkmingai. Ir mes kažkaip visai dabar jau ir nebijom tų didžiųjų. Tai ir su visais kitais klausimais daugmaž. Gali būti kažkokie, nežinau, reguliavimai, bet jie atsiranda, prisitaiko rinką, tie, kas greičiausiai prisitaiko, jie tampa dar stipresni. Tai mes iš kelių tokių situacijų išėjom sustiprėję. Tai, mano, tas ir yra mūsų stiprybė tokia. Bet visos kompanijos turi tai, supranti? Tai nėra nei vieno verslo, kuris būtų visiškai 100% rock solid. Tai, tas pats Facebook'as, kodėl tą Metaverse dabar daro. Dėl to, kad tai jau rimtas iššūkis jiems yra išgyvenimo klausimas, nes platformo ekosistemų turėtų tokie kaip Apple'as. Facebook'as kas didžiausias konkurentas yra Apple'as dėl messaging'o. O ką jie daro, jie jau smaugia iš App Store'o su Fisais, su visais kitais dalykais. Dėl to jie turi kurti Metaversą. Tas pas Google'as. Tai nėra nei vienos kompanijos ir viskas klausimas tik tai Steam'o, kiek jisai galės komandą greitai keistis esant sunkiam etapui. Bet tam reikia turėti kažkokį planą, ruoštis ir nebijoti veikti. Čia nebent būsi didelė korporacija, lieta tik tada taip gali atsitikti. Žiūrė, didžiosios kompanijos, ne, jos tam tikram etape savininkai ten atsitraukė, kad ir kokį Google'ą paimti, ne? Ir pasisamdo genijų, realiai genijų, ne? Pičajus yra genijus, ne, jeigu pasižiūrėt, kaip jis ten augo. Tai ar jūs apie tai galvojat? Ir ar jums netrodo keista, kad kompanijas valdo žmonės ne vadybininkai, bet realiai kažkokios srities genija, ne? Lietuvoje daugiau mes kalbam apie vadybininkus, ne, vadybininkas, jis moka suvadybinti, bet reta kompanija valdo inžinierius, ne, specialistas kažkoksai arba genijus savo srities. Kaip bus jūsų atveju, kaip jūs galvojate? Jeigu tokius atsiras ir rasim, tai mes mielai leisim imti ir valdyti. Ir man atrodo, kad tos kompanijos yra pakankamai taip sudizainintos, kad tas gali būti. Oxlabs turi savo vadovus, kurie yra labai stiprus. Kol kas Nordė mes patys dar dirbam. Jeigu atsiras kažkas, kas tikrai norės prisijungti ir daug geriau už mus dirbs, tai mes tik tais iš karto... Bet iš dalies tų įmonių vadovai, jie yra tikrai super talentingi, super protingi ir galima pavadinti genijais savo sričių, nes jie visi yra skirtingi ir kaip žmonės ir iš kokių backgroundų atėjo, bet jie viską valdo. Mes su jais tarėmis, tiksliau jie tarėsi su mum, bet valdo viską jie patys. Pro jūs praeina daug visokios įdomios informacijos, ne, ir kalbant apie žmonių motivaciją. Jau visi esam pripratę prie visokių workationų, ten snacksų, Disneyland office, ne, ir kažkokių tokių dalykų, opcionų netgi, ne. Ką jūs matot pasaulyje, ko dar nėra Lietuvoje, bet pasaulyje kažkiek keisti dalykai yra jau taikomi motivacijoje ir turėtų pareiti Lietuvą, arba jums patiems atrodo keisti gana? Žinai, didžiausia motivacija par to, kad turi būti labai komfortiškas kompensacijos mechanizmas, ir ten maistas nemokamas, tada kažkas ir prodas, prie kurio dirbi. Ir kad ta būtų įdomu, kad tai būtų kažkas didelio, pavyzdžiui, gero lygio specialistas, jisai su juo mažiau kalbė apie algą arba mažiau kalbė apie sveikatos draudimą arba apie popcornų mašiną ofise. Su juo kalbė, kokia dydžio yra tavo infrastruktūra, kiek tu serverių turi, kokia tavo misija ir šitie dalykai. Tai daug labiau tos visos kompanijos ūsinėje yra draivinamos misijos ir produkto dydžio, negu kažkokių tai perksų ar benefitų. Pas mus viskas yra, ko turbūt reikia. Aš galiu gal kaip pavyzdį pateikti, tarkim, mūsų Berlyno ofisą. Mes jo neturim tokio kaip per se. Dabar tik tai atsidarinėjom, bet jau turim 50 žmonių, kurie atėjo pas mus dirbti ne dėl perksų ir ne dėl gražaus ofiso. Jie atėjo tiesiog, kad tiki idėja ir visi žmonės yra idėjiniai. Jie nori padaryti internetą geresniu, saugesniu ir jie tiki, kad gali su mum kažkiek tai pakeisti pasaulį tą gerą pusę, kad ir kaip tai kartais skambėtų šabloniškai. Tai Lietuvoje yra lygiai tas pats. Žmonės jungiasi su mintim, kad jie čia iš Lietuvos mažos šalelės gali gerai užvažiuoti nosį tiems, nežinau, tingiems vyrukams, kurie sėdi silicio slėnį, mėgojasi gerų orų, važinėja su Teslom ir valgo apelsinus nuo medžio.
tas žmonės irgi veža, nes mes, nu, lietuviai visą laiką tokia karinga tauta buvo ir mums visai smagu yra pasi... Mums neegzistuoja kažkokie tai, nežinau, neįveikiami kalnai. Istorija tai parodė, ar ne? Vėliau jinai klostėsi galbūt kažkaip kitai, bet mums joks challenge'as nebaisus. Ir mūsų žmonės būtent tokie ir ateina, kurie sako, davai. Jo, ir kitas dalykas dydis, tai ir ne tik tais produktai, bet ir marketingė. Ir tokių biudžetų, kur mes dabar dirbam, tai nėra daugiau galimybės niekur kitur prisiliesti. Tai vat, tas labiausiai ir veža žmonės. Ok, marketingas. Gerai, puikiai. Kaip jums atrodo tas dalykas, kad dabar kompanijos CEO, ne, vadovai, yra tapę realiai celebričiais, ne? CEO jau yra kaip po brūkšnelis celebrity, bet kokia Jo. Jis yra, nu, žinai, ir Instagram, ir Facebook, ir postinė, ir LinkedIn, ir, žinai, ir, nu, tarsi, tai gyvena žvaigždės gyvenimą. CEO pasidarė madingai, būt madingai yra CEO, ne? Kaip jūs į tą žiūrit? Ir dažnai, kad tas veidas, žinai, yra gal net svarbesnis už kompaniją kitą kartą. Mes net juokaujam, kad CEO tai yra Chief Entertainment Officer, ne Executive Officer, nes būtent pusė jo darbo sudaro atvaizdavimas įmonės išorėj. Tai mes taip turbūt žiūrim kaip įprastą dalyką, nes kažkas turi tas savybės ištransliuoti, bendrauti su investuotojais ir būti tas bendrautojas. Kitas dalykas dar pridėčiau, žinai, susijungia pasaulyje, susijungia Holivudą su Silicio slėniu. Galima taip, žinai, pasakyti skambiai, bet iš esmės, kodėl tai pasitiko, tai viskas prasidėjo nuo Jobso ir nuo Apple Music. Nes ir tada Disney'aus ir visų iš tų dalykų, ar ne? Pagalvo, kas didžiausias dabar darbdavys ir yra visiems šitiem celebričiams. Tai Spotify'us, pavyzdžiui, ar ne? Jeigu ten esi ir visą kitą. Tai tie du pasauliai labai yra klausliai susijungi. Netflix'as dabar filmus daro. Tai visos žvaigždės nori būti, pažinoti, Netflix'o management, ar ne? Tai ir tie du pasauliai tikrai labai artimai dabar dirba, nes iš to yra labai daug sukuriama daug vertės. Daug daugiau negu tiesiog su movie studijom, ten kinų studijom, kur tiesiog dabar tie DVD bet taip ir turbūt yra svarbu. Ir šiaip aš galvoju dar, kad dabar yra sklaida visa, kuri atsiradusi, nu jinai palyginus, nes jinai atsirado per socialinius tinklus visus ir taip toliau. Tai jinai ir būtent įgalina tuos vadovus būti celebričiais. Elonas Muskas yra puikiausias pavyzdys, kaip įmonės vertę gali auginti. Kartais gali ją ir sumažinti leptelės, bet taip įmonės vertę pakelti lengviau pasirodo. Jeigu darbais. Jo. Koks yra jūsų marketingo biudžetas mėnesiui? Kodėl aš klausiu, bet vėlgi žiūrovui paaiškinsiu, ne? Šitų vyrų produktas sukasi Vokietijoje turbūt pačiu brangiausiu įmanomu laiku, ar ne? Nežinau, kur sekundė kainuoja gazilijons. Nežinau, su kiek kanalų jūs turit kontraktus, ar ne? Jeigu neklystu, jūs turėjote rėmimo kontraktą su Manchester United ar su Liverpool. Su Liverpool, ne? Dallas Mavericks'is. Jo. Lošė Liverpool'is ir šitų vyrų produktas bėga aplink tribūną, žinai. Koks yra jūsų marketinginis biudžetas? Mes juokaujam, aišku, dėl Liverpool'io. Tais metais, kai mes pradėjom rėmimą, jie ir laimėjo Premier League. Taip, tik buvo labai brangus, gavosi labai brangus bilietai mums nuvažiuoti. Bet po to tai istorija pasikartojo dar ir su čempionų lyga, jo. Su kitais dar rėmimais. Jie pradėjo laiminėti čempionatus ir mes dabar juokaujam, kad jeigu klubas nori laimėti čempionatą, jis gali pradėti reklamuoti NordVPN, Nord Security ir šansai padidės. Tai mes visur dirbame tuo, kaip aš minėjau, ROI plus principu, mūsų išleistas doleris ar euras turi jisai grįžti su kaupu tam tikru. Tai lygiai tie patys televizijos kanalai ir rėmimai, jie visi yra išskaičiuoti taip, kad tai apsimokėtų. Tai nėra tiesiog pinigų deginimas brando vardan, o biudžetai šiaip varijuoja kiekvieną mėnesį. Dabar vat, vyksta visi išpardavimai, prasidės šventės kažkokios, tai biudžetai gali ir dvigubėti, lyginant su kokiu, nežinau, Liepos mėnesiu. Na, bet galite atskleisti, kokios tai žirklės maždaug? Nežinau net, ar žinome tą skaičių. Bet tai yra jonais tikrai, ne? Nemažas tas skaičius tikrai yra, bet mes jo tikrai viešo irgi nesakom niekam. Bet turbūt vienas iš didžiausių, bent jau Baltijos regionai, tikrai, manau. Kiek kainuoja sekundė Vokietijos televizijai? Žinok, taip žiūrint, taip mes irgi nežiūrim. Nes
mes leidžiam labai labai protingai, turim labai daug protingų žmonių, kurie su televizija dirba, turim data scientistų, kurie skaičiuoja visokiais įvairiausiais modeliais. Ir, žinai, mes leidžiam brangesniais laikais trumpesnius klipus, pigesniais laikais ilgesnius edukacinius klipus, ten labai didelį daug mokslo yra. Tai mes netaip žiūrim, mes žiūrim, kiek iš tikrųjų atsiperka. Tai turi būti tas televizijos reklama, turi atsipirkti mums. Ar nekeista, kad internetinis daiktas nuėjo į televiziją reklamuotis? Ne? Ne, turbūt, bet mes irgi pionierinom visus tos dalykus ir bandom ir daug metų labai deginom tų ir pinigų, kol išmokom. Bet tas iš tikrųjų labai padeda brandui. Mes paėmėm tam tikrą strategiją, kuri buvo rizikinga, ir kiti to nedarė, bet mes rizikavom, mes esam vienintelis toks cyber security žaidėjas mūsų kategorijoje, kuris reklamuojasi televizijoje, kuris taip aktyviai dirba su YouTube influenceris per visą pasaulį. Šiai dienai mes po 50 video per dieną išleidžiam su kažkokiais YouTube žvaigždėm. Tai, nežinau, jeigu žinot, PewDiePie, Keisiniais, tai visi šitie yra mūsų partneriai ir draugai. Jie buvo mūsų susitikę ir kalbėjo ne kartą, ir taip pat su podcastais ir su viskuo kitu. Mes nusprendėm, kad mes investuosim tai ilgalaikę perspektyvą ir bildinsim Nordo brandą. Ir dabar labai dėlis procentas, netoli pusės mūsų pardimų jau ateina iš brandų. Tiesiog žmonės, mes norėjom tapti cyber security pampersais. Mhm. Arba jo, džipu, Coca-Cola. Kai žmogus įvardyja tavo brandų, visą tavo šitą kategoriją. Ir kai kažkas ieško jau, jie jau tada žino, ieško NordVPN, o nebe VPN. Ir mes jau daugiau turim paieškų su NordVPN, negu, pavyzdžiui, ten kategorijas pačios. Tai, o kadangi kategorija auga, tada ir tu augi. Mhm. Tai va tą dalyką mes labai anksti pradėjom daryti, bet irgi darėm labai disciplinuotai ir suveikė. Bet jo, daug žmonių dirba, apie turbūt virš 100 žmonių dirba. Ne? Aš sakyčiau apie 200 vien marketingė. Marketingė. Tai. Mes vidui turim turbūt vieną didesnių Baltijos šalyse reklamos agentūrų, jeigu taip paimt kaip atskirą vienetą, vidui galim ir nusipiešti viską, ką reikia, ir susimontuoti, susifilmuoti. Ir tos pačias reklamas, žinai, mes nefilmuom kažkur ten Los Andželė ar dar kažkur, mes filmuom čia Lietuvoje. Ir žmonės tikrai įdeda dušę ir darbą, ir sielą, žinai, nes dabar vat, filmavom, kaip čia mūsų reklama, kaip čia su dviračiu važiuoja nerį palei mūsų upę. Ir dabar Ameriką rodom prancūzų. Tailandą filmavom Vilniaus senamiestyje. Turėjom nufilmuoti plus 30, o buvo minus 2 laukia. Ir reikėjo visiems visiausi, kad yra plus 30, kad ten kepa, garuoja kažkas. Tai. Taip, ir viską tą darom. Ir tada tos reklamos yra dabar Amerikoje, Australijoje. Vokietijoje, Prancūzijoje. Augant verslam, ne, kompanijos norom ar nenorom atsirėmė į tokius dalykus, kaip tvarumas, žalumas, ten visokios atsakomybės socialinės, turi pradėti paisyti visokių ten lygybių, ar ne, ir tai dažnai trukdo verslo, ne, ir aš galvoju, kad verslai turbūt gal net nedarytų to, ne, nes tai kai kuriais atvejais labai stipriai mažina pelną. Kažkokiu momentu jūs pajutot, kad jūs irgi jau esat, nu, kad jūs jau turit paisyti, ne, kad jūs ten turit būti žali kažkokie ar dar kažkokie. Aš nežinau, ar tai gali šiaip padaryti dirbtinai, kad tai nesimatytų, kad tai yra dirbtina. Pas mus daugelis šitų dalykų atėjo natūraliai. Kaip pavyzdys, pas mus vadovų komandoje yra daugmaž 50% vyrų, 50 moterų. Tos moterys dar labiau mus, žinai, skalbuoja negu vyrai. Tada šiaip komandose matot už kameros moteris mus prižiūri, jo. Tada komandose tas diversity, jis yra ne 50-50, bet labai arti to. Žmonių, tautybių yra, nežinau, mes skaičiavom kažkada keliasdešimt per visą pasaulį ir netgi toje pačioje Lietuvoje atvykę žmonės, jie ateina dirbti į Tesonetą, nes žino iš draugų ir pažįstamų, kad čia yra kultūra tarptautinė, kad yra vidu išnekama angliškai, jeigu kažkoks klausimas yra, jisai bus išspręstas, kaip įmanoma, nežinau, neutraliau visom prasmėm kultūriškai, kalbiškai, genderiškai ir taip toliau. Ta pati marketingo mūsų komanda, jie yra labai nu, jauni ir tokie naujoviški žmonės. Iš žmonių gimsta būtent visos iniciatyvos, kad penktadienis yra diena su gyvūnais ir visi atsiveda savo gyvūnus, kas šunis, kas katės, kas triušius, kas papūgėlės kažkokias. Visos iniciatyvos atsakyti plastiko, negerti iš buteliukų vandens, nenaudoti vienkartinių pakuočių. Mhm. Viskas buvo iš jų. Dabar dėl COVID-o kai kurios
šitos iniciatyvos pasibaigė. Dėl saugumo mes vėl turim naudoti buteliukus ar ne, arba vienkartinius indus kažkur ofise, bet mes iš tų žmonių mokomės. Ne... O judvim, kaip savininkam, jums rūpi koks nors CO2 emisijos mažinimas? Žiūrėk, mes nesivaikom tų tikų, kad tik tai suštikinti, kad jie būtų, kad mes šitą darom. Aišku, kad norėtume, kad nebūtų ir klimato atšilimo ir visų kitų dalykų, bet ir mums tas labai ypatingai svarbu yra. Tik tais, nu, kiek mes prie to dabar galim šią dieną prisidėti su savo produktais ar darbais, kiek galim, tiek prisidedam, ar ne, bet tai daryti tik tais dėl feiko, tai irgi neturėtum to daryti, bet darom daug ir nepopuliarių darim dalykų. Aišku, ten buvo visas tas gydytojam, kur kiek galėjom padėjom, bet pavyzdžiui, dabar mes buvom turbūt pirma įmonė Lietuvoje, kuri pasakė, kad nevaksinuotų, mes jausą nebekviesim. Žmonių. Aha, jūs šitą garsiai gana pasakėt. Ir tada mums buvo didelis tikrai toks visuomenės kai kurių žmonių susipriešinimas, bet tiesiog esam nusprendę, taip laikėmės ir minėjom iš pat pradžių, kad taip turėtų pasiekti visi ir taip pasieks visi kiti. Jeigu palietė iš tą klausimą, labai trumpai paklausiu, ne, nu, vis tiek pasakėt, kad į ofisą nelaukėmi žmonės, kurie yra nepasiskėpę, ne? Taip. Kodėl taip drąsiai vat, galit pasakyti tokį dalyką, ne, kad jeigu tarkim ir pasiskėpės, ir nepasiskėpės, gali lygiai taip pat ir susirgti ir užkrėsti kitus, ne? Kam jis gali pakenkti, tai pačiam savo. Tai vat, kodėl tokia įmonės politika? Tai tiesiog, kad manom, kad esam pavyzdys ir tikrai rūpinamės visais, ta prasme, visuomenės gyventojais ir, žinai, daugelis žmonių dėl įvairių priežasčių gali nepasiskėpėti. Iš esmės, mes nusprendėm taikyti tokią politiką ir pranešim tą pakankamai viešai. Matom, kad dabar ir turbūt ir į Circle K nebeužeisi be galimybių paso. Jo, reikėtų turbūt atsiminti, kad tai buvo laikas, kai dar daug kas buvo neaišku ir nebuvo aišku santykis pasiskėpiusio ir nepasiskėpiusio sergamumo, mirtingumo. Dabar viskas yra aišku ir man atrodo dabar netgi mažiau kyla klausimų, kodėl nereikia priimti žmonių nepasiskėpiusių. Plus, jeigu tai yra sąmoningas nesiskėpimas, o ne dėl to, kad sveikata turbūt neleidžia, tai dar šitą parodo ir apie žmogų. Tai mes stengiamės tokių žmonių mažiau turėti savo rate. Ja. O daug dalykų, ko darom dėl to socialinės atsakomybės, tai net neviešinam. Ir, ir darom tam, kad kam reikia pagalbos padedam. Bet esam nusprendę, kad apie tai daug nekalbėsim. Sekantį labai trumpą temą, trumpai noriu paliesti, kripto. Ane? Kodėl jūs, pavyzdžiui, nedarot, nežinau, savo tokenų kokių, kur, nežinau, galit maininti savo VPN programėlėm tokenus, ar ne, ten išleisti savo kriptovaliutą ar dar kažką. Šiaip, ką jūs galvojate apie šitą visą industriją? Galiu labai juokingą istoriją papasakoti. Mes, kai tik atsidarėm savo pirmą ofisą, kuris buvo 16 kvadratinių metrų, mes turėjom savo minerį rigą iš alaus dėžės, pasidarę su keturiom vaizdo plokštėm ir maininom Ethereum'ą. Tai buvo kaip geras šildymo aparatas visam ofisui, nereikėjo šildymo atskiro jokio šildytuvo, jisai prišildo visą ofisą. Ir pirmaininė kažkiek eterio mes pamiršom ir po kelių metų radom tą eterio piniginę ir labai džiaugiamės, nes kaina buvo pakilus 400 kartų, man atrodo, nuo tada. Tai mūsų turbūt yra vienintelis rimtas susidūrimas su visu koinų reikalu, bet pasiūlymų tikrai turėjom įvairių ir kai visas ICO, šitas burbulas Lietuvoj važiavo ypatingai, buvo visokių. Ir mes tiesiog nusprendėm, kad tai yra per daug žmonių pritraukę, kurie yra avantiūristai ir turi labai dvejopą reputaciją ir mes saugojom savo reputaciją galbūt ir nusprendėm į tai nesivelti. Tai yra ne jūsų tema, ne visiškai. Visko, žinai, visų pasaulio pinigų neuždirbsi ir visko kartu nepadarysi. Ta rinka tikrai bręsta dar yra ir jeigu tu kažkokią startupą pradedi, tai galbūt verta. Mums dabar tokį kruizą pasukti į tą pusę klausimas, ar būtų verta tą daryti ar ne, ir nusifokusuoti. Bet daug bendraujam su visais, žiūrim, kur ta rinka juda ir galų gale mes, tai pagrindinis mūsų faktorius yra tas, kad į tuos projektus, kuriuos žiūrim, kurie bandomi yra padaryti, netgi su savo technologiniu know-how ir pajėgumais, kuriuos turim, manom, kad daugumos mes jų net nepadarytume patys. Tai irgi taip sako apie daug apie rinką, tai kol kas tiesiog stebim.
aktyviai stebim, gal taip pasakysiu. Jeigu atsimint, kiek yra projektų, kiek buvo paleista per keletą praeitų metų ir kiek iš jų išliko gyvų, tai ir išliko būtent tie projektai, kurie nuo pat pradžių buvo daryti kaip normalios įmonės, turinčios jau idėją ir netgi kai kurios turinčios tam tikrą vartotojų kiekį, versus tas įmonės, kurios pirma gavo finansavimą, tada turėjo sugalvoti, kaip padarys kažką neįmanomą. Tai procentas yra labai mažas ir manau, mes teisingai tuo metu. Prie tam tikro lygio ne, žmonės patenka į tam tikrą ratą žmonių ir pro juos pradeda įti tokia informacija, nu, kitokia. Tarkim, kai susitinku su verslininkais, kurie veikia pasauliniam lygiai, ne, kurie veikia fintechė, dar kažkur. Kai jie man ką nors pasakoja apie naujoves, aš pusę nesuprantu, ką man sako. Nu, literaliai. Ir aš galvoju, kad jūs irgi esate tie žmonės, kurie dalyvaujat konferenciją, susitinkat su žymiais vardais, ane, tam, su gykais, genijais kažkokiais ane, pasitaiko. Ir pro jūs eina įdomi informacija. Ane. Ir ar jūs galite pasidalinti vat, žiniom, kurios jūs pačius nustebino paskutiniu metu, link kur eina pasaulis, link kur eina technologija, gal nebūtinai technologija, galbūt biotechnologija, dar kažkas tokio. Kas jums buvo wow paskutiniu metu? Bent jau mane asmeniškai, tai turbūt vienas iš pagrindinių ir labiausiai motyvuojančių dalykų yra tas netvarkas, kokį mes susibildinę ir kokius žmonės turim ir kiek galima iš jų mokytis. Tikrai pažįstam Izraelį labai daug founderių ir Silicio slėnį ir tam pačiam New York'e ar Londone. Bet žinai, visi yra, nėra ten kažkokių paslėptų grupių ar dar kažkokur ten kalba apie ateitį ir apie dar kažką. Aha. Viskas yra daug paprasčiau. Tiesiog žmonės turi daug patirties, daug dalykų nuveikę ir nebūtinai yra viena sėkminga formulė, pavyzdžiui, komandų valdyme. Vieni vienaip darė, kiti kitaip darė. Vienintelis dalykas, kas yra, tai yra netvorkas. Ar ne? Ir kas vyksta tam pačiam Silicio slėnį. Ten yra gal 2000 žmonių, gal 3000 žmonių, kurie viską verda ir daro. Ten yra universitetas Stanfordas, kuris iš karto duoda tau geriausius, žinai, founderius. Tada yra dėlės kompanijos, kurie gali būti labai geri board advisoriai, arba padėti, arba pakonsultuoti. Tada yra visi investuotojai nuo seed investicijos iki, žinai, Series C, jeigu reikia. Tada yra visi investiciniai bankai vietoj, kurie viską supakuoja. Tada yra hedge fondai, kurie iš karto gali tau ir post IPO investicijas daryti. Visas yra sustatytas procesas. Ir ten, jeigu pasižiūrėsi, tai daugelis tų pasaulio VC, kurie yra Silicio slėnį, jų investicijos persidengia. Vienas yra seedą daro, tada perdoda kitiem, kurie Series A daro, kurie Series C, kurie Series D. Ir labai artimas jiems tai yra Izraelis. Jeigu, pavyzdžiui, paimtum iš Amerikos išimtum Silicio slėnį, nelabai tenais ir yra daugiau technologijų įmonių. Nebelabai yra. Ir mes viską tą galim padaryti Europoje ir pasižiūrėti. Tai ką tu darai, tai su visai išneki ir klijuoji tą puzlę. Mhm. Ir tada supranti, vienam vienas veikia, kitam kitas veikia. Salesai irgi nėra, kad čia suveda su kompanijos vadovu, iškart pardavimai vyksta. Ne, turi normalus būti procesas, turi būti viskas, bet tam tikrus procesus, žmonės, kaip pasamdyti, dar kažkas tikrai gali padėti. Daug yra aktualių dabar temų, kur visi hypinasi ir kalba. Eimis viena labai yra giliai apie longevity susidomėjęs. Tai va, apie tą longevity, kas tas iš vis yra? Longevity, tai dabar kas yra, tai toksai yra trendas, kad žmogaus senėjimas yra liga. Ir kad tą ligą mes galim, jei neišgydyti, tai sustabdyti. Mhm. Ir yra ir Harvardo mokslininkai, dėstytojai, profesoriai, ir dabar ir finansavimai, ir Google'as į tą patį žiūri, ir kitos korporacijos. Ir tikslas yra šiuo metu sustabdyti žmogaus senėjimą arba tą senėjimą padaryti sveiku, kad tu ir vyresniam amžiui galėtum jaustis pilnavertis, eit sportuot, žaist su anūkais, laipiot, bėgiot. Nes, tarkim, Amerikoje situacija yra gerokai sudėtingesnė negu Lietuvoje. Ir ten apie pusę žmonių virš 50 metų jau turi ne vieną lėtinę kokią nors ligą. Antro tipo diabetą ir panašiai. Jie šneka, kad tuos pinigus, kuriuos mes nukreipiam į ligų ir simptomų gydymą, skirkim senėjimo tyrimams ir tų procesų stabdymui. Viskas juda labai, labai dideliais tempais ir aš šiaip rekomenduočiau paskaityti, kam įdomu, knygą Lifespan, Davido Sinclairo. Jinai yra Lifespan. Okay. Jinai yra ir lietuvių kalba išversta, aš nepasakysiu pavadinimo lietuviškai, bet kažkas bus su ilgamžiškumu susiję. Eimis pripirko man tablečių, kokį 10 kiekvieną dieną liepia gerti, geriau visas, nežinau, kas ten yra, bet gal padės. Padės.
Mes, kadangi esam data-driven kompanija, tai ir tuos visus tyrimus pasidarom patys. Ir kas kelis mėnesius nusėmam savo kraujo kažkokį tyrimą ir žiūrim, kaip mes... Kiek pasenot? Jo, kiek pasenom. Tai per pastaruosius kelis tyrimus aš pajaunėjau ten po kelis mėnesius. Po kelių mėnesių aš turėjau pasenot, tarkim, pusmečių, tai aš kažkiek pajaunėjau. Aišku, viskas yra nu, toksai anekdotinis lygis dar kol kas, bet... Tu gali matyti, kad tie žmonės, kurie negeria tų papildų ar ten kažkokių vitaminų, pas juos tam tikrų parametrų yra dvigubai mažiau. Ir paskutinis mūsų toks vidinis tyrimas, kad 20 žmonių mes keturiese buvom, kurie laikėmės tam tikro režimo ir 14 žmonių nesilaikė. Tai visos tos metriksai, sirtuinų kiekis ir NAD kiekis lygio, kas norės galės pasidomyti, kas tai yra, jisai yra gerokai didesnis negu tų žmonių, kurie to nevartoja. Dabar tie žmonės sako, duokit ir man, aš irgi noriu. Tai ką reikia gerti, pasakyk. Oi, visų pirma reikia išsimiegot. Ir miegas yra vienas dalykas. Jo, tada yra papildai NMN-as resveratrolis. Tai vienas didina NAD kiekį. NAD tai yra molekulė, kuri reikalinga kaip kuras ląstelėms judėti, krūtėti, valytis ir fightinti visus uždegimus. Resveratrolis suaktyvina visus tas gerasias ląsteles, o tada yra vitaminas D plus K, yra cinkas, daug. Iš tikrųjų, kaip Tomas sakė, tai gali būti 10. Mhm. Ir jūs esate investavę į kažkokį tokį daiktą, kuris gamina tas tabletės? Jo, mes kol kas nesakom, op neperšokė griovą, bet tikimės, kad ar šimet pasileisim. Net nelabai investavę, ten patys darom jį, galima sakyti, tai kartu. Tai jo, labai aktyviai ten įsitraukę esam. Bet aš iki vasaros pajaunėjau, po vasaros pasinėjau. Jis buvo gera vasara. Tam ir visas džiaugsmas. Jo, sportas šiaip ir judėjimas yra irgi labai svarbus dalykas. Jeigu žmogus sveikai gyvena, juda ir išsmiega, tai jisai ir šiaip lėčiau sens. O mintis yra, kad per tuos keliasdešimt metų, kol mes daug dienę numirsim, tai atsiras ir technologijos, kurios leis gyventi iki 180 ar 200 metų. O gal ir tada jau amžinai, nebent, žinai, užkris plytą, einant gatvę arba žaibas nutrenks. Aš turėjau pokalbį su vienu biologu, kuris sakė, kad biologiškai mes iki 112 metų dabar galim visiškai lengvai pratraukti, bet mentalį negalim tiek pratraukti. Kūną mes užbūstinsim, bet kas darysis galvoja, nieks nežino, ne? Jo. Čia vat, šiaip geras labai klausimas ir filosofinis, bet ką tai atveria žmogui, tas ilgesnis gyvenimas, kad jisai gali tiesiog išbandyti ir labai savęs nepriboti, tarkim, profesijom. Aš 25 metus galiu būti dailininkas, 25 metų galiu galbūt ir būti buhalteris arba finansininkas. O galbūt man patinka, aš nežinau, bitės ir galiu tada būti bitininku. Dar tos kitus 25 metus tiesiog atsiveria visai kitos galimybės pasirinkimo. Ir žmogus tada galbūt drąsiau rizikuotų ir skirtingas veiklas darytų. Ir į pensiją nuo 100 metų. O gal iš vis nereikia į pensiją? Pensija nuo 100 metų ir šiaip mus išleis be jokių tablečių. Jeigu darai, kas tau patinka ir turi jėgų, tai kodėl to nedaryti? Aišku. Sekantis dalykas. Mes su Oksilapsis, kai kalbėjo mane, aš paklausiu, sakau, tai reikia užsiklijuoti kamerą ar ne? Sakė, geriau užsiklijuoti, ne? Ką jūs galvojate apie visą duomenų saugumą, ne? Kur tai eina? Kiek reikia to bijoti? Mūsų klauso, vat, mane mato per kamerą, be man žinos, ne dar. Čia realu, čia gali tai būti? Žinai, visų pirma, tai ne viena, nėra tokio, turėtume pamiršti tokį įsivaizdavimą, kad kažkoks sėdi hakeris su kepurė kapišonu ir juodom ekrane kažką ten taipina ir nuhakina visus. Iš esmės, visi sulaužimai yra labai tiksliškai organizuoti ir yra tai daroma... Money driven. Ir tai dažniausiai daroma money driven, bet tai taip pat yra dažniausiai per social engineeringą. Tai reiškia tiesiog per žmogaus kažkokį apgavimą. Ne? Vienas iš pavyzdžių yra, jie nulaužinėja kokios nors didelės korporacijos Vokietijoje kompus ir jie ne visus kompus nulaužinėja, bet jie bando tik tai targetinti tą vieną finansų kontrolierę, kuri daro pavedimus. Ar ne? Ir jie pavyzdžiui, siunčia jai laiškus ir jeigu tu atsidarinėjai tą laišką iš kitos šalies IP adreso, tai nėra virusų, tai nėra normalus Excelis arba invoices. Bet jeigu tu atsidarinėjai iš būtent tos šalies to IP adreso, iš jos kompo, tada susinstaliuoja virusas. Ir tada nėra taip, kad ten kažką ten jos kamera žiūri. Ne? Tiesiog yra tam, sėdi tame kompe ir stebi, kaip yra vykdomi tiesiog normalūs darbo procesai.
kad jinai pavedimus daro, kaip viskas vyksta, ar ne, kaip viskas, kur jinai prisijungia. Ir tam momentui, kai jau reikia daryti kažkada po kokio dviejų savaičių, kai reikia daryti pavedimą, išjungia ekraną ir tiesiog įveda skaičių ir kitą žinai, sąskaitą ir perveda. Visos tos atakos, kurios vykdomos yra, tikrai yra galima nueiti ir nusipirkti ir įsilaužti daugelį puslapių ar dar kažko, bet taip nėra, kad ten gali visą Facebooką nulaužti ar visą Gmailą. Ir tai dažniausiai nebus klaida pas Google ar pas Apple. Ta klaida padarys žmogus. Suves kažkur savo slaptažodį, panaudos tą patį, neturės normalių apsaugų. Todėl, jeigu nori būti saugus, tu turi naudoti visur tą vadinamą double factor authentication ar multi factor authentication, kur arba SMS, arba dar kažką. Nenaudotų pačių slaptažodžių, naudoti slaptažodžių programėlėm tokiam kaip NordPass, nėra reklamos. Enkriptinti tą patį tą trafiką, nes kokiam Wi-Fi public tave ir gali nulaužti. Net ne public Wi-Fi. Nemaža dalis Wi-Fi routerių yra šiaip nulaužiami ir gali hakeris imituoti tavo Wi-Fi'os routerį ir tavo srautą namų, kurį tu galvoji, kad jis yra saugus, per savo tokiu pačiu pavadinimu paleistą įrenginį ir tinklą filtruoti. Kai mes Turkijoje buvom atsiminę, mūsų Hebra padarė, kad Wi-Fi'os nulaužė mūsų kitus darbuotojus ir kameras jiems įjungė. Ir tikrai parodė. Kamera įjungti yra visiškai realu. Ir kamerą gali jungti, net nejungdamas lemputės ir matyti, ką žmogus daro. Jo, bet tokie, kokie iš to vertėjų kažkam turi būti labai tiksliškai žiūrimai. Ir tai, kad ten visi čia visus nulaušim, tai taip nėra, nereikėtų taip gazinti. Jūsų telefonų kameras užklijuotas, ar ne? Ne, visur paprastas. Bet kompiuterio kamera uždaryta. Užstumta, ne? Dėl visų. Šiaip telefonai yra saugu, ar ne, vat, iPhone'as, vat, kiek yra sudėtinga, iš manęs nežinau, ten... Nuotraukas ištraukti. Labai, labai sudėtinga. Labai sudėtinga, ne? Labai sudėtinga, nebent daro tiksliškai ant tavęs. Už to turi stovėti dideli pinigai, kad tam būtų tikslas. Kaip pavyzdys yra įmonės ir yra duomenų bazės, kur yra parduodami vadinami zero day exploitai, leidžiantys nulaužti praktiškai bet ką. Ir pasinaudojus netgi to paties Apple'o spragom, man atrodo, kaina yra apie milijoną, ten nuo 100 000 prasideda kainos. Tu praktiškai gali nulaužti bet kokį įrenginį, kad ir koks jisai būtų atnaujintas ir tavo galva saugus. Tai tas pas Apple'as yra tame sąraše. Ir man atrodo, ir Microsoft'o daug produktų. Tai, ten buvo, kad į WhatsApp atsiunti žinutę nematomą ir iš karto gali tą telefoną pasiekti. Tai va, tokių net buvo, bet apie jas tu dažniausiai sužinai tik po kelių metų, jie yra pardavinėjami. Bet taip irgi niekas neperka, tai nebent yra kažkam labai tas yra labai aktualu. Apie pinigines užsiminėte, ne, NordPass'ą jūs pats pardavinėjate. Iš dalies baisu visus savo slaptažodžius laikyti vienoje vietoje, ne, kur užtektų vieno slaptažodžio, kad pasiekti visus kitus. Kiek yra saugi piniginė? Mes nei vieno to slaptažodžio nematom. No, tai jie yra viskai basicas toks. Bet jie visi yra užinkriptinti ir jeigu, pavyzdžiui, mus nulauši, nu, ten nebus jokių slaptažodžių. Mes nematom jokio kito slaptažodžio. Tai kad mus nulauši ir kažką iš mūsų paimsi, tai tas atkrenta, ar ne? Kad tavo slaptažodį nulauši prisijungs į NordPass'ą, tas yra įmanoma, bet vėl tu turi naudoti būtinai multi-factor authentication'ą, kad per kelis dalykus prisijungtum, o galų gale dar ir su Face ID visą laiką tave priloginam, su to pačiu Apple'u. Tai čia, žinai, lygiai tas paskas į tavo telefoną įsilaužtų. Jeigu kažkas jau nulaužė tavo tą slaptažodį, su kuriuo tu prisijungiai prie NordPass'o, tai jis greičiausiai būtų nulaužęs tada ir tavo tos kitus slaptažodžius, nes tai reiškia, kad jis turėjo turbūt turėti prieimą prie tavo kompiuterio ir kai turi prieimą prie kompiuterio, tai tu gali rašyti programėlės, kurios stebi, ką tu suvedinėji ir per laiką susirinkti visus slaptažodžius. Dalis žmonių naudoja tą patį slaptažodį, kas yra dar baisiau, jungiantis prie skirtingų puslapių. O beje, su NordPass'u tu turi turėti du slaptažodžius, ne vieną, kad atsirakintų. The Social Dilemma. Matėte ar ne? Jo. Aš. Ten vien iš teorijų, kad Trumpas laimėjo rinkimus, ne dėl to, kad tai buvo įtakotas. Kaip jūs galvojat, kiek ta problema yra didelė ir kaip nuo to apsisaugoti, kad aš, kai aš perku kažką tais, kai aš balsuoju kažką tais, kai aš siunčiu savo vaiką kažkur tai mokytis, kad tai yra mano sprendimas, o ne roboto suprogramintas per tam tikrą laiką man po mikroną įskiepytas sprendimas. Šiaip sako, kad dažnai mes priimam sprendimą per akimirką ir po to ieškom būdų, kad racionaliai patvirtint savo tą sprendimą. Ar tai perkant automobilį, ar balsuojant už kažką. Tai aš nežinau, kiek reikėtų metų, nes tuos sprendimus priima smegenys, kur remiasi paternais, kurie visą gyvenimą tau buvo
vienaip ar kitaip kuriami. Tu juos susikūrė iš auklėjimo tėvų ir mokyklos ir taip toliau. Bet kad kažkiek tai įtakoja einamą į pirkimą, ar pirktą iPhone'ą, ar Samsung'ą, tai aš neabejoju ir aš galbūt esu paranoiko šitoj vietoj, bet prieš tai mūsų, mano kitas startuolis, prieš prisijungiant, mes darėm reklamos retargetinimą. Tai yra pritaikymą reklamos pagal tai, ką tu prieš tai žiūrėjai lankėjais. Tai šitas būdas yra visiškai nekaltas, jis yra kaip priminimas. Bet yra daug sudėtingesnių schemų, kaip yra perkami duomenys apie žmogų, apie jo pirkimo įpročius ir geolokaciją, amžių, kokį įrenginį naudoja. Ir iš sulipinto profilo tu gali tada labai daug ką nuspręsti ir įtakoti. Žinai, kada ką jam pasakyti, kad jis priimtų tam tikrą sprendimą? Ir nuo visuomenės grupės labai priklauso. Manau, kad tau gal nėra taip, kad įtakos daug padarys, bet daugelis žmonių gali įtaką padaryti. Mes čia taip prigazdinsim dabar, kad iš tikrųjų visi esam saugus, tai liečia labai nedaugelį žmonių. Hakeriai žmonių šiaip paprastai nelaužia, nebent tai būna koks nors masinis laužimas, bet tada ir nuostoliai būna gerokai mažesni. Žalgiris. Buvo išėję žinučio, ne, kad perkat Žalgirį. Kaip baigės šitą istoriją ir iš vis, kodėl ta istorija atsirado? Perkam Žalgirį. Tai visų pirma, mes niekada neplanavom pirkt Žalgirio, nes Žalgiris turi savo savininkus ir yra labai gerai valdoma kompanija. Su Pauliu mes esam senai pažįstami ir geri draugai. Ir mes padedam jiems, kiek galim, nes Žalgiris šiaip yra numeris vienas brandas Lietuvoje. By far. Tarp visų brandų jis yra numeris vienas. Ir tai yra istorija. Mes kaip mažas buvau, žiūrėjom, visi žiūrėjom ir norim tai komandai padėti. Ir mes ko galim padėti, tai galim su IT. Ar ne? Tai įvairiausių mes projektų kartu darėm ir galvojam ir darom. Ir šnekamės, ir bendravom, ir padedam. Žinias labai greit pasigauna visokios naujienas, žinutės. Žalgirio pirkti mes tikrai neplanavom ir neplanuojam. Mes kalbėjom ne kartą apie kažkokias gal investicijas kartu, galbūt kažką prijungti, kažkokią tech kompaniją ar kažkokį ten sporto produktą, galbūt galėtume kartu įkurti, pridėti, padaryti. Tai tos kalbos buvo, bet svarbiausia geri headlinai visiems. Tai prie to mes jau pripratę, bet ir toliau, sakyčiau, on a daily basis su Paulium dirbam. Jam irgi ir tas longevity įdomu, mes ir čiatinam kiekvieną dieną, kiek tenais susvaura. Esam oro klubo fanai. Irgi, va, visi, aš jo štovų paturiu. Tai mes labai labai artimi esam, tikrai tą komandą, ypatingai dabar, pakankamai sunkus laikas, tai reikia susitelkti. Į sportą mes iš vis nieko nesuprantam ir nelendam ir nieko nešnekam, tai nieko negalim padėti, bet yra, vat, Žalgiris Insider, ar dar keletą dalykų tenai su jais žiūrim, kukinam, suvedam su tech kompanijom, kuriom galbūt kažkokia sinergija būtų. Tai tiesiog padedam, bet nesame investuotojai ir tikrai bent jau kol kas žiūrėsim, kas kaip ateity, bet kas bus, bet tikrai neplanuojam pirkti Žalgirio ir tikrai neplanuojam būti net daugumos paketo akcininkai. Tikrai. Ar įmanoma, kad komanda gali valdyti ar būti jos trenerių kompas, kaip pavyzdys? Valdyti ir 100% tai ne, manau. Dėl ne to, dabar. Tai yra labai daug psichologijos visokiame tame ir asmenybinių dalykų, bet scouting'e labai stipriai gali padėti ir tai gali būti labai didžiulis pagalbininkas ir asistentas. Pavyzdžiui, įsivaizduokite su AI'um, tikrai galima nelabai nesunkiai suskaičiuoti, koks geriausias penketukas gynybai būtų prieš Madrido Realo kitą penketuką. Ir yra labai daug data pointų, kiek žaidžia Madrido Realą su kitom komandom. Ir tu gali užklasifikuoti tuos žaidėjus. Va čia yra geras trečias numeris, kuris po dvižingsnio į dešinę trojcą gali pataikyti, ar ne? Ir jeigu tu taip va viską sudedi, kiek mažiausiai praleis per 100 taškų tavo penketukas prieš tą kitą penketuką, tai tu gali, tau gali treneriui pasakyti. Aš klausimas, ar jisai serga, neserga, gerai jaučias nuotaikoj, pavalgis, neturi temperatūros, bet jau tai būtų didžiulis inputas. Pagalba. Tai ties tuo tikrai galima dar daug ką nuveikti. Yeah. Šiaip pažiūrėkit, The Moneyball labai... Labai geras. Labai geras, ja. Vienai par kitaip judo jau numirsit turtingi, ne? Ir by the end of the day nieks nevertins, koks buvo jūsų balansas, ebidos, ar koks buvo jūsų appsas kietas, ne? Ar kiek jūs apsaugojot, neapsaugojot domenu, ne? Ką jūs norit po savęs palikti? Galvojat apie tai, ar dar ne?
Čia turbūt asmeniškai galima atsakyti kiekvienas. Mano tai tikslas šiaip, nu jis yra, jau kažkur esu ir sakęs šitą, kad visų pirma, aš noriu, kad mano aplinka jaustųsi gerai ir neturėtų galvoti kiekvieną dieną, kaip aš leisiu vaiką į mokyklą, universitetą arba iš ko aš nusipirksiu būtą ir paskolą susimokėsiu, nes tavo aplinka ir nu, kuria tave patį. Jeigu jie yra laisvi žmonės, jie gali sukurti kažką gražaus ir palikti gerą štai šalį. Jeigu žiūrėt plačiau, tai tavo aplinka yra ir tavo miestas, ir rajonas, ir valstybė. Tai mano yra noras, kad Lietuva būtų kaip Silicio slėnis, kaip Izraelis, kur žmonės neturi galvoti, kaip jie, žinai, iki kitos algos išgyvens. Ir nu, tai suteikia tam tikrą laisvę, o man suteikia tam tikrą, nežinau, pilnatvės jausmą. O, žinai, mes, kiek šalis tikrai dar yra nepriklausoma, tikrai pakankamai trumpą laiką. Mm. Ir pasižiūrėkit, kokiais žingsniais mes vėjomės Daniją ar Švediją ir dar kažką. Ir tikrai prie to, jeigu galim prisidėti, mes esam labai geram laike, kada galim, turim tą galimybę tikrai kažkokią istoriją sukurti, ar ne? Ir būt pavyzdys kitiems, padėti. Tai aišku, tai neturi tapti kažkoks tai įrankis kitiems pasinaudot, bet jeigu viską tvarkingai darant, tai žinai, mes labai paprastai gyvenam, ta prasme, einam kiekvieną dieną į darbą, ten sportuojam, nereikia mums lėktuvų, valčių ar dar kažko. Gyvenam tą gyvenimą, kai tą darbą kiekvieną dieną eini, nelabai ir ten reikia daug tų pinigų nusikešinti ir kažko išleisti. Dirbam tikrai, kad sukurt kažką labai didelio, didžiausią cyber security brandą Nordo prasme pasaulį. Ir būtų labai gaila dabar išvaistyti tą daiktą ir važiuoti kažkur ilsėtis. Yra posakis, kad tam grabo kostiume kišenių nėra, tai arba užsiūtos visos. Visi kartais privažiu praskrenet, ar ne? Ne, iš savo pinigų nesam turbūt. Esam vieną kartą skridę, tik tai tokia buvo fun istorija. Tik vieną kartą esam gyvenime skridę, kai buvom Palangoj, Lūžio taške, ir vienas fondas norėjo su mums labai pasikalbėti, bet jie negalėjo atvažiuoti, nes buvo COVID-as ir būtų ir tekę jiem karantinuotis. Tai jie buvo Švedijoje board meet'e. Suomijai, ne? Kažkur ten. Skrido į Londoną, jie nusileido Palangoj, niekad negalėjo išlipti, mes lipom į lėktuvą, nuskridom iki Lenkijos, ten pavalgėm ir dabar skridom į Palangą. Tai va čia vienintelis dalykas, kada skridom pravažiuoti vieną kartą gyvenime. Gerai. Bet buvo faina, kai neuž savo kešą. Jo, kiti sako, kad jums gal fantazijos rūksta. Bet... tu gyvensi 200 metų, o tu esi Ironmanas. Ką tau duoda Ironmanas? Kodėl tu tai darai? Tai žinai, čia tas Ironmanas, tai vainas brandas ir skambus. Bet šiaip mes daug dalykų, mes bėgom du kartus jau po 100 km iš Nidos į Palangą ir iš Palangos į Nidą. Mhm. Mačiau, nes mano kaimynus tam bėga. Jo? Taip. Tai kas toks? Mindaugas Panavičius. Tai va, Mindaugas, jo, jis fainas labai, draugas geras. Važiavom su dviračiu iš Vilniaus į Palangą, 400 km per vieną dieną, 25 žmonės, daug kas važiavo iš tiesų neto. Ir tai yra tam tikras teambuildingas ir du kartus jau dariau tą Ironmaną. Bet iš esmės čia yra ne apie patį, Ironmanas jau yra tiesiog rezultatas, bet apie patį pasiruošimą. Aš sportuoju 6 kartus per savaitę, kiekvieną rytą 6 ryto. Ir varau ne vienas, nes vienas tikrai būtų motyvacija sunku sikelt, varau su daug draugų. Ir daug iš technologijų įmonės draugų, iš fondų, iš dar kažko. Ir mes kalbam, šnekam. Bet pagrindinė turbūt svarba viso to yra tai, kad tu įeini į ritmą. Ir ritmas labai yra svarbu, ar ne? Nes tu tiesiog jau būni pavargęs vakare, kai lapas skrinti kartu su vaikais. Tada, žinai, keliesi, ateini į darbą, kol ten, kas dar, žinai, čiūchinas į kalvą geria, dar kažką tu jau užsibūsi, nes tiek prabėgęs. Tai ir tas tikrai duoda tu tokio labai aštrumo, galva gerai veikia, tu tokiam esi labai geram ritme. Tai vat, pavyzdžiui, kai išvažiuoji kažkokias tai komandiruotės ar kelionės, tai tada iš vis išgriūni ir noris vėl greičiau grįžti į tą ritmą. Tai ta disciplina labai labai padeda. Ir pagalvot gali ramiai savo vienas. Kiek mes laiko per parą turim be telefono, arba be kompo, arba be to noizo, kuris ateina į mūsų. Nes vis kažkas yra, va, kaip ir sakė, influencinama, ne? Tai, va, tai yra tam tikras laikas, kada tu gali praleisti ir pabūti su savim. Ir šiaip, romantika, nežinau, mes su dviračiais važiuojam, mes susitikdavom ir sekmadieniais, ar penktadienį mes susitikdavom ketvirtą ryto. Ir kadrą susitinkam ir važiuojam Vievis, Kernavė, Trakai, išgeriam kavos Trakuose.
Ir ten kokios 8.30 grįžtam į Vilnių su dviračiais. Nu, ir namo, nuveži vaikus į mokyklą ir eini į darbą. Tai tiesiog faina, gamta, viskas gerai. Tai tas labai duoda daug galvai, o kai įveikia dar tokį challenge, tai ir labai daug gerų emocijų. Gerai. Ir pabaigai mes turim savo tradicinę rubriką, kuri vadinasi Blitz klausimynas. Ar sutinkat, kad rekomendacijos tai yra valiuta, ne? Ir networkas tai irgi yra didžiulė vertė. Kokia rekomendacija arba koks kontaktas jūsų verslui buvo pats pelningiausias? Aš neįvardinčiau įmonės, kuri tai buvo, bet tai buvo partneriai iš Tel Avivo, nes vieno partnerio rekomendacija atidarė duris į 9 kitus naujus klientus toj šaly. Dabar labai garsiai yra kalbama apie lyderystę organizacijoje. Lyderystė visur girdima, ne? Jūsų nuomonė, kada jį išnyks ir kas taps svarbiau už lyderystę? Aš nemanau, kad išnyks, tiesiog keičiasi lyderystės pats principas. Anksčiau lyderis tai buvo bosas, dabar lyderis yra įkvėpėjas. Kažkada lyderis bus dar kažkas kito, bet nebent lyderis pakeis AI-us, ar ne? Ir sprendimus priims visiškai racionaliai pasverdamas visus turimus parametrus. Tai vis tiek bus lyderystė. Jo. Ir manau, kad žmonėms lyderis yra tas, kuris lydina pavyzdžių ir sugeba daugeliu užtikrinti psichologinį saugumą. Tie dalykai labai svarbus yra. Kokia jūsų nuomonė yra? Mokyti žmogų viduje ar pirkti iš išorės? Jeigu atsakant taip, mes esam visiškai fanai mokinimo žmonių viduje, kai kol tik tais yra įmanoma. Tai mūsų visas, tarkim, Tomo minėtas Customer Success skyrius, jisai veikia kaip universitetas. Ir žmonės atėtinais dirbti, dažnai būna jaunesni, inžinierinių kažkokių tai pakraipų studentai arba dizaineriai gali būti. Ir jie, dirbdami tenais, išmoksta viską apie įmonę ir tada auga į kitą poziciją. Jie pereina į vieną produktą arba kitą produktą dirbti sistemų administratoriais, dizaineriais, marketingo analitikais ir taip toliau. Plus mes patys turim ir vidinę mokymų sistemą, ir mentorystės visą užkurtą engine, variklį. Kiekvienas gali būti savanoriškai mentorium, mentorinti tam tikrą kiekį žmonių. Kviečiam pačius brangiausius mentorius iš viso pasaulio ir tikrai... Ir coachus turi daugumą vadovų. Jo, vadovai turi coachus. Tai mes tikrai stengiamės užbildinti, nes iš vidaus, nes mes to žmonės jau pažįstam. Žinom jų asmenybės, žinom silpnybės ir stiprybės. Jiem tiesiog trūksta tam tikro gebėjimo arba skilso, arba jiem tiesiog reikia, kad kažkas pasakytų, kad tai yra įmanoma kitaip padaryti. Ir kitas dalykas nelabai yra iš išorės mums tų kompetencijų, kaip nupirkti Lietuvoje. Nes nėra tų kompetencijų, kas būtų toje srityje su patirtim. Tai mes žinom tik vieną kelią. Mhm. Visi užaugom kartu. Šiaip netgi, jeigu žiūrint vat, plačiau, ką mes ir bandom ištransliuoti ir visą startuolių tą mūsų ekosistemą, tai mes darom renginius tam tikrus. Vienas pavadinimas yra Teso Talks ir mes kviečiam kažkokius tai pranešėjus iš užsienio, tada pakviečiam iš tų pačių kitų startuolių, iš savo ir sukviečiam 200 žmonių, ten aišku būna ir alaus, ir pizzų, ir visi fainai šneka, networkina ir kažką išmoksta. Tesolo yra iniciatyva, žodžiu, Unicorns, visas mūsų asociacijos, nežinau, idėja ir būtent kilo dėl to, kad mes galėtumėm tuo know-how ir vidui šėrintis ir kažkaip vairuoti netgi edukavimą ir šalies mastu, nes mes manau, kad galim tikrai prisidėti prie to. Ką iš pasaulyje žinomo verslo vardų jūs esate sutikę asmeniškai? Kas jūs teigiamai nustebino ir kas galbūt neigiamai nustebino? Nežinau, galėčiau pasakyti, kad nustebino tikrai teigiamai daug žmonių. Mes pažįstam, pavyzdžiui, Viksų tą founderį, Avišajų, kuris irgi... Buvo, jo, jis laidojo beje. Jo. Pažįstam Atlassian, o dabar buvau San Franciske praeitą savaitę, tai pas jį namuose vakarinėjom ir su dviračiais važinėjom Atlassiano prezidentą, kuris yra Jira. Ir Confluence'as ir tikrai didžiulė įmonė 100 jardų turbūt dabar vertės. Taip, kažkur. Ir visų konkurentų savo cyber security. Ir turbūt tuo pačiu ir nustebimu esam, kad kiek tai yra, žinai, paprasti žmonės, nieko tenais nėra kažko ypatingo. Tiesiog, kaip ir minėjau anksčiau, kad nuliukai prisideda, bet daugiau procesai tie patys lieka. Ir kai buvo, ar ten 2000, ar 20 tūkstančių, 200 tūkstančių, ar ten 2 milijonai, ar ten pas juos 20 milijonų ar 20 milijardų, tai tas pas tiesiog veikia ir tie patys jie yra žmonės.
nustebino kai kurių su keletą vis tiek ir fondų esam gyvenime šnekėję, tai vardais nesakysiu, bet tam tikrų fondų pagrindiniai partneriai, kurie sakoma, kad yra Silicio slėnio legendos, nustebino, kokie yra agresyvūs ir labai nemalonų žmonės. Tai ir kokie tik tais galvoja tik apie save ir kaip atrodo iš išorės, kad tai yra topinė pasaulinio lygio venture capital firma, bet jeigu tu iš jų paimtum investiciją, tai tavo gyvenimas ir founder gyvenimas tikrai yra nemielas ir apie tai niekas nešneka daug. Tai va tas, bet kad linksmiau pabaigti šitą klausimą, tai turbūt gerąją prasme nustebino, kokios kai kurios didelės tos įmonės yra apsnūdusios ir lėtos. Ir mūsų tai tik tais ir įkvėpia dar labiau, kad nu, mes tikrai galim padaryti geriau ir mes grįžom su tokio motivacijos užtaisu, kad nu, mes tikrai esam nekvailesni. Jeigu neprotingesni, mes tikrai esam labiau užalkę. Mes tikrai geriau išmanom kai kurias technologijas, kurias kartu bendrai naudojam. Kokia kompanija yra geriau valdyti, kuri pajamų tu daro 100 milijonų ir EBITDA 2? Ar kuri paėmų daro 5 ir EBITDA 1? Ta, kuri daugiau procentų auga. Ta yra daug įdomiau valdyta. Bet aš pasakyčiau, kad nėra turbūt labai jau didelio skirtumo prie tokių sumų ir EBITDA. Yra vienodai turbūt challenge'ų, kaip ir prie žmonių skaičiaus. Aš nepasakyčiau. Bet optimizuoti daug mažiau įdomu negu aukti. Mm-hmm. Jeigu ten. Pasakykite man pasaulyje gerai žinomų žmonių arba tiesiog garsių verslininkų, kurie gali pasigirti laimingų šeimininių gyvenimų. Ką aš turiu minėję, tarkim, ten, kad žmonės dažniausiai skiriasi ar ne, arba iš vis neturi šeimos, ar, nu ir va, viso, kad neįmanom daug šiaip subalansuoti. Daug. Man atrodo, Markas Zuckerbergas laimingas su savo žmona, Sheryl Sandberg irgi dabar su savo vaikais, Microsofto founderis, ne founderis, o CEO dabartinis irgi, man atrodo, kad labai faina šeima turi tai. Čia turbūt kitų žmonių reikalas, bet tikrai visiškai to nesieju darbo su šeimos sėkmė ar nesėkmė. Kada ir kodėl verslas susidomi politiką? Čia galbūt yra toksai lokalus labiau trendas, aš nežinau, Amerikoje ar tai labai jaučiasi taip, kaip Lietuvoje jaučiasi. Tai Lietuvoje tai yra dėl to, kad arba apsaugoti kažką, arba kad kažkokią ambiciją asmeninę paglostyti, o Amerikoje vienetai tokių yra. Iš esmės, turėtų būti politikai ir verslas skaidriai bendarbiauti. Tai kad normaliose šalyse tas ir yra ir daroma taip per registruotus lobistus ir visus kitus dalykus. Tai nekalbu apie tai, kad ten turėtų vieną kitą naudą būti, bet dažnai tie polisi arba politikos kūrėjai, jie ne visą vaizdą turi. Ir dėl to vat, su tais pačiais unicornsais mes irgi manau, kad tikrai padedam kiek galim valstybei, nes prie tam tikrų dalykų mes galim naudos duoti. Mums nereikia nieko atgal. Mes tiesiog norim padėti šaliai ir kartais atrodo net baisu, atrodo ir politikams su mumis šnekėti, ir mūsų politikais, nes taip yra priimta. Taip neturėtų būti. Nekalbu apie įvykius, kurie atsitiko ir apie tai yra visiškai smertis. Istoriškai taip yra, kad pas mus asociacijos labiau būdavo tos, kurios kažko prašo, kažkokios naudos bando. Mūsų ta asociacija yra ta, kuri nori duoti ir dalintis. Ir apie vienaragius kalbėjom. Tai kažkaip tai nėra tikrai nieko blogo. Ir tas pasikeis tikrai. Koks jūsų dabar turimas įgūdis būtų nesuvokiamas jūsų seneliams ar proseneliams? Raktažodžiai, kuriuos naudojam darbe. Kad apskritai turbūt, aš atsimenu pirmus žingsnius, kai bandai paaiškinti senelį, tai mano viską žino, bet šiaip kitiems žmonėm, vyresniem, kur nors Jurbarke, ką tu darai, tai jie išklauso, ką tu darai ir apibendrina, kad ateik kažką su kompais. Tai turbūt tos atsakymas. Ar kiekvienas turi galvoti apie tai, kaip pakeisti pasaulį į gerą? Ir ar judu keičiat pasaulį į gerą kaip nors šiandien? Aš visiškai galvoju, kad kiekvienas turėtų stengtis palikti pasaulį neprastesniu, negu jis jį surado. Jeigu visi taip galvosim, tai pasaulis turi tikimybę gyventi ilgai ir laimingai. Žingsnis po žingsniu, jeigu visi tą darysim ir pasieksim. Ačiū Jums už skirtą laiką, ponai. Ačiū Jums, kad užsukot. Ačiū.